Torija jauna pakankamai susirinko, jūs jauni, nu gal tu vyresnė. Nes pas jūs vis tiek nemažai temų apie pedofiliją, tai aš ir pakečiau. Man patinka. Taik. Žiūrėdėjau, tau stoja, dėjau. Sergi. Ha? Nu, vis peršalo, peršalo. Peršalo, ne? Imuninį nusodinės. Žinai, kas sodino imuninę? Kaip? Labas vakaras visiems. Nu, tai paplaujam, paplaujam, paplaujam! Nu, man labai keista, nes... Geras tas toks būtis. Nu. Nu. Ką pasakysi? Tai kaip danguolį tai įsilaikys tada? Ne, man labai keista, visų pirma, galim adresint. Mes tau pasiūlėm, Nedas tiksliau pasiūlė atvaryti pas mus, bet mes nesitikėjom. Jo, bet tai mes iš tikrųjų, jūs gal nesitikėjot, bet mes su Nedu susitikom. Toks taip. Įvyko kažkoks toksai... Tėvo sūnaus kažkokio ryšio tokio. Taip. O kažkoks... koks šiklis nieko nesakė. Aš sakiau, vykdo. Žinau, sakė. Ir kažkaip aš toks vis tiek reiškia, kaip tėvo ir sūnaus santykyje, manau, kad mes nu, kažkaip galim taip gerai judėti į priekį ir sutarėm, kad vis tik tai mums verta susitikti čia. Taip. Mes buvo šitas pasijautę, labai pasijaučia, jaučiuos, jau pajaučiau, kad kalbu su subrendusiu žmogum, nes aš kažką parašiau jam. Sakau, labas, šiandien norėtume pakviesti tinklalaidę. Ir labai greitai buvo tas, kur, ai, mes čia rašinėjom, žinai ką, rytoj susitinkam. Atvaryk rytoj pas mane į parduotuvę, susitiksim, ir aš sužinau, kad už apie toj pačioj gatvėj tu turi smartus. Nu jo, nes pas jūs vis tiek nemažai temų apie pedofiliją, tai aš ir pakečiau. Taip. Ten pas mus yra, pas mus ant šitam, užupį yra, rusių yra ir taip toliau, tai aš jau dabar tai rausi. Jau dabar tai rausi, žiūriu vis tiek publiką, auditorija jaunesnė. Tai, nu, gal kameras taip nesakyk, kad dabar predatorius esi. Šviežesnio... Žinai, kaip sakyti, buvo kaip buvo, ten, kas norės, tas sužinos, kam norės, tam papasakos. Čia pedofilijos šūkis yra kažkoks. Jeigu tos Rusijos sienos... Būk gerutis, auk didutis, čia toks yra. Seni, jeigu tos Rusijos sienos prakalbtų. Oi, gink dieve. Jo, tai va, tai atvariau pas tave į šopą. Turi labai gražių batų parduotuvę. Dvi netgi labai gražių batų parduotuvės. Ačiū labai. Ir dar turi barą, kas yra fainai prieš tų verslų perėsim, bet aš šiaip noriu dabar paklausti. Labai daug skirtingų dalykų darai. Ir kas daugiausiai suvalgo laiko pas tave iš visų veiklų? Daugiausiai tai improvizacija ir kaip mano profesinės visas kelias ir veikla. O visa kita, kas buvo pradėta kurti ir yra kuriama, tai šiaip Lietuvos rinka nėra didelė. Ir... Ai, ne, pažiūrėk mus čia, tai tikrai nedidelė. Nu, aš žiūriu jau. Kaip sakyti, aš galvoju čia taip. Tai ilgainiui ateina laikas, kad tu pradeda suktis ratu, jeigu sveikai tai žiūri, tai smagu sukti ratu tą kelią, kaip ir krepšinio varžybos, jos sukasi ratu visą laiką. Nuo vieno čempo iki kito čempo, svarbu pakliūti į čempą tenai. Tai su improvizacijos teatru kitas kampas, mes 15 metų gyvuojam ir, kaip sakyti, sukam ratą per Lietuvą ir ne tik tai, bet yra noras kažkaip, man patinka apkrovos ir patinka toks, nežinau, aš adrenalinšikas, ekstremalas, tai man patinka apsikrauti ir verslai, kurie pradėti, tai irgi, ir kaip visiškai naujos rytis, kuriuose naujai atrandi, naujai apsikrauni ir toks įspraudė savo į kampą ir bandai išsivaduoti. Gerą to žodžio prasme. Bet šoksiu virvę lengviau. Šoksiu virvę? Ekstremalas, adrenalinas padarai, reini mėgot viskas. Šoksiu virvę, nu čia irgi tokia jautri tema Lietuvoje, tai jūs būtų. Jūs, tai šiandien, jeigu šok be virvės, tai kažkaip geriau skambėtų. Mes tu įkvėptumėm gyvenimui, o šok su virvė, vyrai, būkite atsargus. Šiaip jo, Lietuvoje su virvė mažai gerų dalykų būna, iš tikrųjų. Jo. Na, aš nežinau, gali Martynas į kokį projektą prasuktų su šok su virvė. Šeštadienį pusę 8 per 3.30. Remia Kupiškio miestas. Tiesiog. Okay. O pavyzdžiui, tiek metų užsiemant improvizaciją, nepraradai dar 15 pats minėjai. A, nu gerai, galvoju ir neklausau. Tai aišku, galvoju čia, žinai, toksai, girdi, negirdi. Ne, neklausaus aktyviai labai. Tiek metų užsiemant improvizaciją, ar nepraradai dar nei kiek nesumenko meilė tam amatui? Nei kiek. Ne?
viskas, kita, toliau. Toliau kalbam. Nekiek, čia negaiškim laiko. Turim būti budrus, akylus, negaiškim laiko, toliau kalbam. Gerai, kitas speed questions. Gerai. O tada mano follow-upas būtų, kaip pavyzdžiui, po tiek metų jau vis tiek, tu, aš įsivaizduoju savo... Kas toksai sakai? Filolopas? Kas toksai? Po tiek metų. Follow-upas, tai čia. Follow-upas. Jo, bet čia jūs dėkite kažkokią švieslentę, kad aš žiūrėk. Tiesiog reikia pastatyti tą LRT. Vyrai, jūs kažką man pavertė jaukit. Mes kitą podcastą šonę tą LRT moterį pasistatysim. Tokia supradėjai. Ir jinai man ženklais gali rodyti, aš suprasiu. Jo. Tai aš įsivaizduoju, kad tu, pavyzdžiui, savo 10 tūkstančių valandų jau susirinkai visai seniai. Nu, kokių ir 20 gal tūkstančių. Nu, bet vis tiek tai. Meistras jau esi to dalyko, kurį laikai. Kaip, pavyzdžiui, meisterinus amatą. Kiek toliau, man patinka. Man patinka. Toliau. Aš bandau paklausti, bet tu kažkaip gerai praleidai vieną komplimentą po kitą iš manęs. Gerai tam Rusijai praleidai laiką, kaip bėgai. Ką? Pasakok toliau. Mes, yra viltis, kad dar susitiksim. Gerai, aš į kameras dabar sakau, kad dėdė Audrius mane lietė, karoši. Nu, normalu klausykite, kažkaip mes toj civilizacijoj vis laikas susitikę, sako, du penkis. Ir žiūrėkite, jau toks prisilietimas. Rusys malūnų 4. Ten, pizda, bachuriukas atėjo gyvai, už 10 eurų žagins jį, kračiai. Bet iš jo su Oskaru, tai kaip ir prisiprašė, žinai. Jo. Tai dar vieną komplimentą, labai, labai, labai puikus esi improvizatorius. Aš tik norėjau paklausti, kaip po tiek tūkstančių valandų nepamesti meilį savo amatui, kaip neburnauti, nesudegti ir... Man patiko, kad pasakai anglišką frazę ir išvertai. Nenori tada iškart lietuvišką frazę pasakyti. Kodėl tu pradėsi, angliškai, vokiškai, blet, rusiškai ir lietuviškai tada užbaigia, ne tiesiog. Nu, vokiškai nemoku, bet mokėčiau pasakyčiau. Gerai, tai kaip nepametat savo amatą? Ačiū, kur apydaras. Kaip? Kodėl neburnautinim? Ne, vis achujenai pasiruošiu šiandien. Nežinau, man atrodo, kiekvienas vienai per kitaip ieško ten įkvėpimo, užsidegimo, užsikūrimo ir taip toliau. Tai nu, čia tokia plati tema, gal mes ne tam čia susirinkom, taip būdami, nu, mes nerusytai, bet toksai įgilės kažkokias temas. Bet nežinau, aš tai optimistas iš esmės esu ir kažkaip man vis laiką smagiau pamatyti, kas yra gerai. Eiti į tai, kas yra gerai, ir aš judu link tai, kas yra gerai. Ir viskas. Žodžiu. Ačiū labai, gražiu. Aš įsivaizduoju pas savo kalendorių, nėra dienų, yra gerai. Ir taip. Viskas taip. Gerai. Net tos, kur gedulo dienos pas mane vis tiek. Na, aš jau gražiai žinutį, aš tiek pozityviai būt gerai. O kaip šiaip? Aš, pavyzdžiui, net mes... O kaip šiaip neblogai? Aš irgi galvoju, kad taip baigs. Ne. Mes su Nedu, pavyzdžiui, einam pasiruošę ant scenos. Ir mes visi, nežinau kaip Nedas, aš visada jaudinuos. Ne, piskit pravodą, pasiruošiu dar tik, neįsibėgėti reikia. Ne, mes kai stand-upinam, pavyzdžiui, įsimam komediją, mums vis tiek reikia pasiruošt. Man patinka, kad per tuos lapus mes viens į kitą išvarėjom. Aš vienas vieno džiunglių pusė, kitas kito džiunglių pusė. Aš prieš kitą Amazonį. Ir kartais liesk juos, toks. Mes atroka... Liesk. Tegul virsta, tegul va. Ne, virsim. Kaip vėlėtų žolgas, kuris pas mus ant siūlų laikos viskas. Taip, apie pasiruošimą, ar ne? Jo, mes... Čiūt studijos nesugriojo. Kai tik mes darėm Robinzonus, dabar grįžom į tiklą. Mes pasiruošę lipam ant scenos ir mes vis tiek jaudinam. Kaip tu, pavyzdžiui, pagal kampą, arba kitas kampas jūs turuojat ir tu nieko... Ką darom? Turuojat, darom turą aplink Lietuvą. Turuojat. Ir kaip jų... Kas, blėt, kas jų myra? Jūs mane plakai. Žiūrį, išvengiu iš tavęs. Tu bet kokį žodį pasakai, tą moterinę su džinsiniu viršum, išvengiu iš visko. Čia maniškė. Čia taviškė? A? Maniškė. O jinai tą žino? Ne. Kol kas dar ne, bet aš keletą saviškių tokių. Nu, kaip sakyti, neatsivedai, nužiūrėjau jau. Nužiūrėjau keletą saviškių. A, gerai, juokiasi maniškė, gerai. Favoritus. O, žiūrėk, irgi bučkį davė. Irgi čia tokio su bachuru sėdi? Net aš to dar nežinojau, kad bus žinai. Bet smagu improvizacija yra tai, ko nežinai, tokie tie spontaniškumai. Taip. Taip, tai va. Šnekiek.
Jie tai jaučia tiesiog, va, suvalkietiškai, durnelis kalba tiesiog. O kodėl jis irgi suvalkietiškai kalba? Ne, čia mano minčių tokia, žinai, interpretacija. Kad man, apie kaip, pasiruošimą. Jo, apie pasiruošimą. Kaip tu... Dėdė jums padės. Nes vis tiek, taip, sakyti, dar jauniai nefiksuojat. Toks nėra dar toks fiksažo, kad fiksuoti, bet nieko. Kaip tau, pavyzdžiui, nėra įtampos, kai tu nežinai, apie ką kalbėsi? Yra. Tai kaip tu dylini su tuo? Tu nesulipi ant senos ir tu nežinai, apie ką kalbėti čia. Aš tai numirčiau turbūt tokią situaciją, nežinau, aš nelipčiau. Aš visada nedo klausiu, koks pirmas klausimas bus, pavyzdžiui. Tai kadangi aš improvizatorius, tai man yra gerai nežinot, man yra gerai eiti į tai, ko aš nežinau. Aš gerai jaučiuosi tada, kai aš nežinau, kai aš, na, sakykim, esu nepasiruošęs. Mano visa sistema taip sustatyta. Nu, jeigu rimtai apie tai išnekant, ten toksai visa sistema ir jai yra sveika mano sistemai, mano psichikai, būti ten, kur aš nežinau. Ir jeigu aš ten žinau, nu, tai aš tada ramus, bet jeigu nežinau, aš gebu tame būti sveikai, laisvai ir tai manęs neparažuoja, tai manęs nestingdo, tai man netrukdo, nors aš jaudinusi labai labai stipriai. Ir prieš čia atvažiuojant aš labai labai stipriai jaudinusi ir man šiaip labai labai smagu, nes vienas dalykas, tai žmonės čia susirinko, gal ir tam tikra auditorija jauna pakankamai susirinko, jūs jauni, nu gal tu vyresnė. Bet... Ar tu žinai, kas šiandien vėl remia mūsų epizodą? Leis man pafantazuoti, kas mūsų remia. Neužbėgi įvykiam už akių, bet man atrodo fantazijos.lt. Praeitą kartą apžvelgiam fantazijų kalendorių, tai yra didelis kalendorius, pilnas dovanų su 25 dovanom. Taip. Gruodis jau įpusėjo, bet čia vis tiek labai labai faina dovana. Taip, kalendorių vis dar galit pirkti ir išpakuoti anksčiau. Ir tačiau... išpakuoti per vieną dieną, nes žinau, kad visi išpakuos per vieną dieną, mes jūs pažįstam. Taip, taip, taip. Tu dabar šokoladuotų veidų, Justinai, aš žinau, kad tu per vieną dieną viską pakuoji. Gerai, bet dar fantazijos turi pasiūlyti ir kitų daug didesnių dovanų. Pavyzdžiui, one of my favorite. O, šitus mes jau aptarėm, kad imsim namo, jo. Man patinka outfitai. Taip, tie žiauri šitas, čia toks tipo zuikutis čia. Čia yra irgi labai sexy lingerie. Labai faini dalykai, mums dėjot labai patinka, aš manau, man jau biškiriečiasi. Nu, labai seksualės nuotraukas ant tų viršelį. Bet reikia aptarti ir kitus dalykus. Gerai, ką dar turim? Dar turim tokį daiktą. Žinai, kas čia yra, Deividai? Pabandyk atspėti. Čia penio žiedas. Taip, čia yra vibruojantis penio žiedas. Wow. Tai va, turim tokius dovanėlės vaikinam. Šiaip outfitai yra irgi dovanėlė. Gerai, aš tokio dalyko nematęs, man įdomu. Čia mažesniam pimpukui, ten didesniam, ar kaip? Pala, ką reiškia mažesniam, didesniam? Nu, mažas pimpalas, didelis pimpalas. Ne, čia pro čia pempė eina, o pro čia reiškia tavo du nusikalteliai. Tai mano pempė per didelį. Žodžiu, užsėdė šitą dalyką malonu, galėsi pasimti šitą namo ir išbandyk ir paskui aptarsim kaip sekė. Gerai. Gerai, ką dar turim? Ką turim? Oi. Kas čia yra? Čia yra introductory bondage kit. Tai čia yra toks biški BDSM, žinai, ant rankiukai, viskas taip. Tiesą sakant, nemeluosiu, aš turiu namie botagėlį. Va, trūksta tik ant rankių, bet čia turiu botagėlį ir tą, kur užmauti. Okay. Kad nieko nematytų. Šitą, žinok, labai fainas dalykas. Man irgi patinka. Kaip ir praeitą kartą turim dar vieną vibratorių, kurį galima naudoti nuotoliniu būdu. Jeigu turit antrą pusę, arba tiesiog esat per daug vienišas ir jums reikia, kad kažkas sudrebintų jūsų pasaulį. Gerai, čia jau bus dovana moterim, žinai, kas čia yra, Deividai? Nežinau, atrodo kaip rožinis bananas. Sen, čia yra... Aš žinau, kad čia moterų pasitenkinimas. Čia yra vakuuminis klitoriaus stimuliatorius. Čia aš kiek esu girdėjęs iš merginų, ir jūs pataisykit man, jeigu aš esu neteisus, bet čia yra tikriausiai vienas geriausių sekso žaislų merginams. A, tai čia yra visom sen, visom panom, kurios galvoja, ką padovanot savo draugiam. Šitas, sakė, paliečia geriausiai. Okay. Aš bent jau taip esu girdėjęs. Jeigu neparašykit, ar aš teisus ar neteisus, bet esu girdėjęs, kad šitie labai labai geri ir kokybiški. O tai jis vakuuminis, jis kaip siurblys, taip... Sen, taip. Tai šitas yra tikrai nesveikas dalykas. Aš esu girdėjęs. Du nesveikiausi dalykai pas mus dabar ofise. Nedo kaklas ir šitas vakuuminis klitorius. Vienodai ilgio pažiūrėk. Gerai. Merginos, jeigu svajot apie nedą, pasvajokit labiau apie šitą dalyką. Sen, čia daug geriau. Kaip matot, fantazijos siūlo labai labai daug fainų dalykų. Jeigu neišrenka dovanų arba dar galvojat, ką pirkt, būtinai užsukite fantazijas. Išsirinkit, kas jums patinka. Panaudokit mūsų kodą bazaras. Su kodu bazaras gausit 20% nuolaidą. Dovanokit dovaną sau, kitiems ir nenustokit žaisti. O dabar grįžtame.
Bet visiškai nesvarbu. Aš šiaip tiesą sakant, galvoju, kad kai mes susitiksim to audriaus, sakysi, ne mes jau klasėje buvom. Galvoju, kad kažkas panašaus. Ne. Aš tai sakyčiau, atleisbės, tai sakyčiau, žinai, pas mus buvo, kad ten, kur aš Alantoj mokiausi, tai ten buvo vidurinė ir proftekas, tai sakyčiau, tu iš profteko. Jo, iš mano veido atrodo, kad aš ahujenai virinu dalykus. Jo, jo, ir gerai. Jo, jo. Tokie, kaip sakyti, žinai, kaip su virintoj šeštos kategorijos, jo. Kur po vandeniu gali virinti. Jo, jo, jo. Po vandeniu gali virinti, arba toksai dujų, reiškia, dujų gali tos... Kur tik karinė technika virina, kar jo, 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 vamžius. Jūs atrodo, dujotekį. Gali... Jūs atrodot, kad tarp jūsų yra 6 metai, kar Ir nepasakysiu, kuris aukščiau, kuris žemiau. Ja, ja, ja. Ja. Ne, ne, labiausiai virint nachui aš moku. Man būna šitas... Ar yra improvizacijos magija, tikriausiai viena didžiausių magijų improvizacijos, ta, kad kai tu improvizuoji, tu tikriausiai išdeliverini geriausiai, kaip tu gali. Tu negali pasirašyto teksto taip pat pasakyti, kaip negali tu pasakyti. Pasirašyti, jo, negali pasirašyti, negali žinot ir improvizacija ir pas tas sprogimas improvizacijos kaip stand-up'e punchline'as, ar ne, jis turi būti vienai per kitaip netikėtas, nematytas ir va toksai kaip dabar šitas vat nulėtas. Tenai. Toks, man teiko, patiko, visi įsigando ir čia čivelis toliau sėdė tiesiog. Bet, va čia yra improvizatorius, gal kad mes gal kameros gal nefiksuotas, jį pačiupo ir laiko. Ne, tu šitą tai atiduok, visi. Gražykit samanas, sudėkit samanas, ačiū jis labai. Bahūrui vienintelė problema, kad samanų neįdėjo tiesiog. Tai improvizacija, tai nebūtinai reiškia kažką tai mėtyti. Jo, bet improvizacija yra netikėtumas, yra spontaniškumas, kuris kai kuriais atvejais nenuspėjamas ir gali nustebinti, įtraukti ir tai tampa žavų netikėta nėra taip, kad ten turėtum užbėgti įvykiams už akių prieš žiūrovą, ką jisai pamatys, bet tai iš tikrųjų turi įvykti. Mhm. Aš turi sprogti. Aš įsimdavau šitas bičiukas, dabar punchline'as yra metimas. Grįžtamo panelį, muilą, machui. Aš jaučiu, jis dabar ramiai sėdi, bet jam pulsos mušo iki 100 šiam. Jis įsivaizduoja ateinį renginį, bet ką mesti tojo, gali kaip ką, tiesiog. Da, o čia tai azartas, o čia tai azartas. Mes stand-up'e, aišku, improvizuojam ne tokiu lygiu ir gal ne tiek kaip tu, bet mes crowdworkinam. Čia yra tas darbas su publika, jau šiuo taip. Metu neatsiejama stand-up'o dalis. Tai kodėl tu, Deivis, sakai, kad tu neimprovizuoji? Aš labai, bet žinai, tas yra darbas su publika, tu paklausi publikos, jūs irgi įsivaizduoju darote, ne panašiai. Bendraujat su publika jūs, pavyzdžiui, ar ne? Ne, mes okay. Ignoruojam. Okay. Šitas bičius, o aš dabar. Jo. Kaip jūs mėgstis, okay. Mums pohui. Bet pas mus... Kas tie jūs čia? Ne, iš tikrųjų, improvizacijai ne vienareiškiškai. Visur ten, kur yra žmogus scenoje, kokiame žanre jis bebūtų, tai publika vienareiškiškai tai yra sudėdamoji dalis svarbi 100%. Nes nebūtų prasmės būti aktoriui scenoje, artistui scenoje, kaip jūsų atveju, jeigu nebūtų publikos, nes... Tai ir tampa gyvų organizmų, ar sakykime, stand-up'e, ar improvizacijoj, o jau labiau improvizacijoj net pameta, įmeta tam tikrus pasiūlymus, kuriuos tu įtrauki ir čia pat greitai reaguoji, greitai apjungi ir iš to sukuri vaizdą. Tai aišku, kad tai yra labai labai svarbu. Bet aš įsivaizdavau, kad pas mus skiriasi, va, tu, pavyzdžiui, kai darbas su publika, bet mes vis tiek esam pasirašę tam tikras temas ir kai aš bendrauju su publika, aš tam tikrą temą klausiu žmonių ir aš maždaug žinau, ką jie man atsakys. Nu tai čia dar kitas dalykas. Jau tu gali galvai būt pasiruošęs koks 3-4 atsakymus. O jūsų atveju, man šiaip įdomu, aš tikrai kažkada nueisiu, dar nesu buvęs, bet kaip, jeigu improvizuojat, nu ko žvengit, nueisiu. Ne, jeigu... Tai tu nepasiruošęs mane čia pakvietėjai. Ne, bet į kitą kampą. Na, bet kai tu improvizuoji, kaip prasideda visas renginys, ką jūs... Lema, gėda padarėjai, nu šiandien. Jo, Deivis. Deivis galvoja dabar, kad su Giedriu Savicku podcastą daro, karočiu. Kas yra? Sakau, galvoja, kad su Savicku podcastą daro. Kodėl? Nes tu pas tave prakalo praskrydo šitas bairis kaip lėktuvas, okay, karočiu. Sorry, nesupratu. Žiūrė, aš ką norėjau pasakyti, pavyzdžiui, su crowdwork, pavyzdžiui, yra toks dalykas, kad mes... Nu, mes neimprovizuojam nuo bet ko. Žinai, pavyzdžiui, mes stengiamės susikurti galimybę, kur gali atsirasti vietą komedijai. Nes, pavyzdžiui, jeigu tu tiesiog paklausi žmogaus, ką jisai studijuoja, jokingų atsakymų yra du gal, žinai. Bet jeigu, pavyzdžiui, ten paklausi, kas matė, kaip tėvai mylis, čia jau gali būti daug jokingų atsakymų. Nu, blia, tai ar čia, yra, pavyzdžiui... Nežinau, ar jokinga, man tai baisu labiau būtų.
Kad tu nori pamatyti, kokie 12 metų, kaip tėvai mylisi. Tu net nežinai, kas ten vyksta ir ten čia baisu, čia gali būti kažkai tapti traumą gyventi. Čia yra vieta komedija, aš tai sakau. Ką? Jo, bet vis tiek. Nu, aišku, žiūrėti į tokius, į žmonės, reiškia, kaip sakyti, paveiktus traumuotus, irgi kažkai komedija, toks cirke irgi būdavo ir ten, reiškia, jo, bet įvairiausių, žinai. Yra galimybė retrospektyviai žiūrėti apie savo traumas ir iš jų pasijuokti. Aš labiau šitą taip žiūriu. Ta prasme, taip. Bet, pavyzdžiui, šiaip, tu turi klausti, ar yra, pavyzdžiui, pas jūs improvizuojant irgi, kad jūs kažkiek galvojat, nu, kad jūs turit pastatyti savai situaciją, kur jūs galite gerai suimprovizuoti. Ar jūs jau dabar esate tokiam lygi, kur galite absoliučiai bet ką? Ar yra vis tiek kažkokių, kur nublemo sunku tikrai su šituo dirbti, pavyzdžiui? Nu, žinai, tas, bet ką, gal, jeigu esi orientuotas į rezultatą ir taip galvoju, kad tai iš, turi būti rezultatas ir rezultatas, juokas arba kažkoks įvertinimas kaip sėkmė, toksai kaip garantas, nu tai tada tu kažkaip sieks ir pergyvensi dėl to, bet improvizacija iš esmės tai yra procesas ir tu neorientuotas į rezultatą ir tu visiškai nepergyveni tenai. Pasakai kokį nors žodį. Kokį? Ate. Va, ate. Eilėraštis ate. Kai pirmą kartą aš pamačiau, Malūnų gatvėje tu ėjai, iš karto aš greitai supratau, ne pas mane tu atėjai. Sakėjai tu man, žiūrėjai į akis, sakėjai, sudie, sudie, sudie. O aš norėjau, kad sakytum, ate. Nu, kažkoks va šiandien. Gerai, kad jau dabar, kad jau pradėjom su poezija. Gerai, jūs suvokit, kad čia ką tik biški buvo dalelė poeto brūžo, kai čia... Aš paplokit, kas esat matę, dar pažiūrėsim. Oi. Jo? Aš noriu labai... Aš, tiesą, aš šiandien kokius 5 kartus žiūrėjau video, kur kas paminėtas. Da, labai, labai jokiai. Aš iš kart noriu paklausti, aš įsivaizduoju, ar buvo labai daug žmonių, kurie, pavyzdžiui, prieina ir sako catchphrases iš tos serialo, iš tos laidos? Jo, jo, yra. Tai... Šiaip ir smagu yra, ir nu, toks, vėlgi priklauso nuo žmogaus gal adekvatumo, kaip jis prieina, kiek jis ten prieina prie tavęs. Ir yra labai simpatingų, labai šiltų, jaukių žmonių, kurie prieina ir toks priimi tikrai kaip komplimentą, kaip profesinį komplimentą ten. Bet yra visai išreiškiančių, bet tikrai yra daug išreiškiančių, skirtingai išreiškiančių. Ir netgi jeigu tai būtų kažkoks toks labai awkward dalykas, nu taip... Supranti, kad tiesiog žmogus taip moka išreikšti, kažkaip jo nesmergi, neteisi dėl to tenai. Jūs kažkur rėkia tenai, kur nors ten kažką tenai sako, tai, nu, nežinau, jam tai pavyksta, bet dažnai pasitaiko. Jo. Ar turi kokių nors savo mėgstamiausių momentų, galbūt jokingiausių tau parodytų skečių, kurie tau labiausiai įstrigo? Jų daug labai buvo ir su dar pažiūrėsim parodijų laida. Tai jų buvo labai labai daug ir mes ten, būdavo labiau ten eskizas tik tai, kokia tema, mes niekada neturėdom nei scenarijus, niekada nebūdavo išrašyta jokio scenarijus, jokių punchline'ų, jokių tekstų nebūdavo išrašyta, būdavo išrašydavo ten, kad pavyzdžiui, ten tokia ar tokia ten daina, arba tokia situacija, toks siužetas ir dabar jį einam ir darom. Iš karto filmuojame praktiškai didžioji dalis ten būdavo, iš pirmo kadro viskas nufilmuota, tai jų labai labai daug buvo ir... kad gal kažkokį vieną įsidėmėtų, nėra, kad taip atsiminčiau. Ok, vienas, nes aš įsivaizduoju, kad buvo labai daug akimirkų, dar pažiūrėsim, prasidėjo 2009, man atrodo. Nuo 2009 iki 2011, man atrodo, truko. Ir čia buvo, man atrodo, pirmieji mūsų memai. Nes aš atsimenu, pirmą kartą pamačiau tą video, kur ežere. Ja. Tas buvo, tada, ką man skaityti, aš sportuoju. Šitas ir... Jo, pavyzdžiui, aš kai te filmavausi tą ežerę, tai aš tiesiog supratau, man ir dabar nejuokinga, pavyzdžiui, šiaip jis kažkoks toks keistas ir buvo keista, kad jis juokinga ten ir žmonės tai reaguoja, nes humoras iš esmės jis labai labai toks keistas dalykas, labai specifinis dalykas, kaip maistas, kaip vaizdas, kaip moteris, kaip architektūra ar kažkokie vaizdai, kurie vienam patinka, kitam nepatinka, tu žiūri ir patinka, tu skamba ir juokinga, arba, taip pat, pavyzdžiui, tas ežere daugam juokingo, o man visai nejuokinga. Okay. Nežinau, realiai, iš tikrųjų. Mes 2017 metais šakose prikėlėm šitą, kur, jo. Jo, mes prigardom ir pradėjom, kur mėgosi ežere, tiesiog mes laiką jo. Aš atsimenu, kuris dar man labai buvo juokingas skečas, tas, kur jūs darėt realybės šou, kur reperiai buvo su Gedriuku. Žiauriai geras.
Kas tau, Deivi, labiausiai įstrigo iš dar pažiūrėsim? Iš dar pažiūrėsim, tai kaip ir minėjau, kas paminėtas buvo labiausiai, ko aš šiandien koks 5 kartus peržiūrėjau. Po to teismo sena, atsimenu, buvo. Yra. Bet čia irgi tu tais nebuvo. Aš, taip. Bet čia man labiausiai, aš tave ilgą laiką žinojau, kaip, aš tiesiog, kaip ramas kilogramas. Bet čia jau nedar pažiūrėsim, čia vėliau buvo, čia prasidėjo, jo, kažkiek vėliau. Kaip šitas atsirado personažas, man įdomu. Ramas kilogramas, tai kažkaip buvau sugalvojęs, kad tai padaryti Vilnius Comedy Fest, nes daugelis sostinių pasaulyje turi savo festus. Ir pagalvojau, kad galima būtų galėti apvienyti ir kitas kampas gali pasirodyti, ir gali pasirodyti stand-uperiai, ir iš užsienio atvežti. Ta ir darėm, ir 2 metus aš tą dariau, ir net iš, reiškia, tai vyko, bet užsieniečiai... Sudėtingai gal jie prigijo, sudėtingai suprantami ir taip toliau, taip toliau. Tam tikrai taip, užsieniečiai yra gerų atvežtų stand-uperių čia į Lietuvą. Kiti gal ne tiek gerai suskambėjo. Ir aš pagalvojau, kad nu, reikia kokį nors personažą, kad kažkaip paprominti, kad sugalvoti, kad atkreipti dėmesį į tą festivalį. Ir iš to gimė Ramas kilogramas kaip personažas. Ir aš pradėjau kurti įvairiausius tenai, įvairiausias situacijas, įvairiausius skečius. Ir viskas, va tiek žinių. Realiai tai buvo, sugalvojau, kad tai galėtų būti toks kaip personažas, atkreipintis dėmesį, kviečiantis į festivalį. Okay. O dar iki dabar išlaikai kažkur tą, ar yra ramas kilogramas tavo širdy kažkur, pasiimė tą personažą kažkur tiesiog gyvenime, ar nelabai? Ne. Žiūrėk, aš pažiūrėjau, tu Maybachą, tau išlenda Maybachas, bet nu, tu, kur? Nes aš psichiškai nesveikas. Tai, va, tai aš įdomu, ir svečias irgi panašiai. Aš norėjau ir svečią paklausti. Jo, jeigu galima svečią, kaip ramas kilogramas drive-thru užsisakinėja maisto. Privažiavęs. Mhm. Čia švieslentė. Nes... Kažkokie tai tam tikri dalykai, gal man šiaip aš toksai, kažkokiuose dalykuose pakankamai asocialus esu, tai su kažkas, su drive, su dar kažkas, tai kas man irgi labai įdomu reiškia būti situacijose, girdėti situacijas, bet aš jas galiu paimti situacijas, bet jos man pakankamai svetimos. Nebūtinai aš jas išgyvenu, arba tai mano patirtis, okay. Aš galiu nuimti situaciją kaip kalkę. Kaip kalkė galiu ją nuimti, padaryti ir tai gali atrodyti gyva, kažkoks personažas, arba siužetas, arba tipažas tam tikras, nors man tai visai svetima ir ten visiškai su manimi nesusiję. Okay. Tiesiog atkartoti, tiesiog kaip instrumentas atskambėti ir viskas. O kokias tai nieko su manimi nesusiję. O su kokiam, pavyzdžiui, situacijom tu dažniausiai tą patinės? Ar galėtum, aš žinau, kad čia visai sunkus klausimas, bet gal galėtum dabar sugalvot pavyzdį kokį nors, kur būna kokia nors situacija, galbūt kurią esi nesiniai vaidinęs, arba kurią gavai improvizuodamas ir galvoji, kad va šita situacija man labai artima yra. Žinai. A, tai yra tam tikros gyvenime patirtys, išgyventos patirti dalykai, susitikimai, išsiskyrimai, susižavėjimai, kažkokias viltys, siekiai ir taip toliau. Tai aišku, daug yra situacijų ir tu gali skaityti poeziją, gali žiūrėti kokį nors, nežinau, filmą, gali skaityti literatūrinį kūrinį ir atrasti ten ir pamatyti ir kažkaip išgyventi, suprasti. Bet man pačiam tai, man labiau patinka gal toks vis tiek daug laiko aš scenoje praleidęs, daug laiko renginiuose, scenoje, teatre, improvizacijoje. Man patinka to žaisti, man patinka žaisti žongliruoti su žiūrovais, su žmonėmis. Ir jeigu sugebu, man pavyksta, kad tai yra paveiku jiems, įdomu, įtraukia ir tai sužadina tą smalsumą ir tam tikras emocijas, tai man patinka. Man patinka žaisti. Okay, labai nice. Gerai, aš turiu dar vieną klausimą. Aš esu girdėjęs, kad aktoriai galvoja, kad komikai biški duchai yra. Ir kad aktoriai laiko save aukščiau komikų. Ar čia yra tiesa? Tai čia tam pasikėtėt, kad taip turėsi? Ne, man šiaip įdomu paklausti. Nežinau, aš nieko nelaikau nei aukščiau, nei žemiau. Net, nežinau, toks, neturiu tokio... Aš turiu savo profesionalumo vertinimo kriterijus. Mm-hmm. Profesionalumo, ko aš siekiu, ko mes siekiam su kitu kampu, apie ką mes gyvenam. Jeigu aš čia esu, reiškia, man patinka.
Ok. Na, ir toksai vertinti ten, kas yra geras, kas yra blogas, tai ką žinau, aš ten, nu, neverto, tu gali pasakyti, kad ten, kokia ten kepta duona riebaluose yra ten blogai, jeigu jie valgai, tai valgai, tai nėra blogai. Ne, hujena. Nu, arba ten... Geriausias dalykas, ne, tai mano tema dabar, kepta duona. Nežinau, ten Kievo kotletas, Karpačio, ten steikas, dar kažkas, ten kokia nors, ten nežinau, smidrai, kas tik tai nori. Tai, man atrodo, nuo kiekvieno labai individualiai priklauso, kas kaip vertina. Kas kaip vertina ir ten... Ką žinau, man atrodo, esminis dalykas yra, ką gali sukurti, kiek gali būti įdomus, patrauklus, įtraukti. Nes šiaip artisto tokia gal kaip duona dalė, tai labai labai sudėtinga. Labai sudėtinga. Iš tos pusės, kad yra... publika liaudis mėgsta herojus, ateinančius, naujus herojus, mėgsta nuosmukius, mėgsta, kad kažkas tai prapultų, mėgsta tenai kažką tai sunaikinti ir nuteisti ir taip toliau, taip toliau. Tai, o gebėti scenoje įtraukti, būti įdomiam, būti siužetais, temomis, tai čia ir stand-up'e, ir personaliam teatre, kur tik norite, čia nu toks... reikalavo labai labai toks, ne tik tai pastangų, bet tai veržlumo, energijos, ten charizmos, ko tik tai nori, labai daug dalykų. Jo, okay. O pavyzdžiui, dar va, ką esu, panašiai su komikais, dar ką esu girdėjęs, pavyzdžiui, žmonės, kurie nėra aktoriai, nėra va, ten studijavę aktoriniam, taip toliau, kai ateina vaidinti. Daugelis aktorių kitų nemėgsta, nes, nu, iš mūsų, tipo, vagia darbus vos, ne. Ką tu apie tai galvoji ir va, dar prie to norėjau prieiti, tu buvai seriale ir filme Chicken Fabrikas ir su Muniu reikėjo kartu vaidinti, kaip, ar geras vaibas ir ar žmogus, ne aktorius, gerai išvaidino, ar gerai rolę priėmė tą? Pažįsti jį? Je, nu, taip. Brolis, tavo brolis? Ne. Tiesiog paklausiu. Ne, tai aš dar kada sakau, jeigu aš jau prieš tai sakiau, kad nevertinu, arba jeigu aš ten buvau, jeigu man būtų nepatikę, aš būčiau išėjęs iš to serialo. Okay. Tiesiog sakyčiau, aš nebe viskas, sakyčiau, praprašau, viskas. Aš suprantu, kad negaliu to būti. Aš negalėčiau būti, jeigu jaučiu, kad yra feikas, netikiu, yra antiprofesionalų ir mes nesusikalbam, aš tiesiog nebūčiau tam ir viskas. Pasakyčiau viskas, sakyčiau, žiūrėkit, nutraukit, keiskit aktorių. Nice, labai gerai, labai gerai. Šiaip jaučias profesionalumas iš tavęs ir mes, kai kalbėjom, tu užsiminėjai, kad... Kaip tu tai jauti? Papasakok. Aš dar nesu girdėjęs tokio seksualaus klausimo. Man labai nepatinka. Ne seksualaus, bet seksualių balsų. Man sudėtinga, kai vyras manęs kažko klausimas pastorina balsą. Labai. Jaučiasi, kai tu kalbėjai, važiuoji, sakai, kad tu nežiūri galbūt viso turinio YouTube, bet tu viską žinai maždaug. Kas vyksta, kas ką kelia, kas ką daro. Kažkiek žinau. Galima, aš tau pamėtysiu, pasakysiu Medi. Skirtingus ar turinio kūrėjus, ar dalykus. Ir jo. Tau vienu žodžiu reikia atsakyti. Arba suimprovizuoti. Geras arba šūdas. Gerai. Tu man sakai, aš sakau, geras, šūdas, geras, šūdas. Gerai, tinka. Tik toko laivai. Šūdas. Benas Lastauskas. Nežinau. Savaitės rifas. Kažkiek žinau, bet nežinau. Savaitės rifas iš vis nežinau. Savaitės rifas čia podcastas. Paglintės, vanduo paglintės. Surfino. Gerai, surfino. Vėl tie patys. Nežinau, papsuka kažkokia. Kas čia tokie? Pataikė. Kas tokie? Katleris, Tonkus, Rolandas Mackevičius. Populiarus. Gerai. Papsuka, nuo žodžių, populiaru. Logiška, gerai. Pralaušk vieną šaltą. Sakė direktorė, kad verta nueiti, kad į kažkaip tai ten, tam tikrą auditoriją jauna, kur galėtumėm ir kitą kampą pristatyti, nes kadangi kitas kampas gyvuoja 15 metų, tai pavyzdžiui, jeigu žmogus buvo kokių 10 metų ir ten prasidėjo, tai žodžiu toks... O jeigu vienu žodžiu? Nes dabar 30. Nemačiau. Nes pralaušk vieną šaltą, skamba kaip geras penktadienis tiesiog, man atrodo. Gerai. Instagramo influenceris. Nesuprantu, kas tai. Gerai. Gerda Bieliauskaitė. Čia tas pats atsakymas. Ne. Gražiai? Čia su klaustuku buvo. Klausimas. Tu pasakai, aš galvoju, gražiai? Tokia. Sausau? Tokia. Kitas klausimas. Gerai. Maybachas, paskutinis. Kam apie Maybachą, manai? Nežinau. Nežinai, kas yra Maybachas? Ne, aš žinau. Žiūrėjau toks veržlus.
Geriau negalima apibūdinti. Taip, tobuliausias būdvardis yra Laurinai. Kad jis yra veržlus. Jo. Nežinau, tu nori ko nors paklausti? Galiu. O galiu? Leidžia tau. Jo. Gerai. Aš labiau link to, link aktoristis esu pasirašęs klausimą. Aš neklausiu, kas Maybachas yra. Žmogaus, nes man atrodo visi. Arba žino, arba jei nežino, gerai. Labai gerai yra, jeigu nežino. Kodėl? Galim, pažiūrėjau, iš tų komerciškų filmų visų, kuriuos esi vaidinęs, kurį personažą labiausiai patiko įkūnyti ir kokį labiausiai norėtum, kokio dar nėra tekę? Šiaip visi man patiko, pradedant nuo nepatyręs ir nuo nepatyręs, nes kiekvienas yra pakankamai ryškus tiek nepatyręs, arba pats savo milijonierius, su tėvų tulis problemų, tai yra tame ir komedijos yra ir tikrai tam tikros istorijos linijos. Arba dabar, vat, kur išeis gruodžio pabaigoje milijonieriaus palikimas, tai su Giedriu Savicku, mes esam broliai ir išeis nauja premjera. Tai irgi super yra įdomu, bet nežinau, kad kaip ir sakiau, kad jeigu man nepatiktų, nebūtų įdomu, ilgą laiką aš kažkaip į daug ką veržiausi daryti, norėjau daryti, siekti ir taip toliau, ir dabar į daug ką veržiuosi ir noriu daryti. Bet jeigu man nepatiktų sąsas, aš pirmiausia klausiu, jeigu serialas arba filmas, aš pirmiausia klausiu, kokie aktoriai. Pirmiausia, kokie aktoriai, koks sąstatas? Kas normalu yra, nes tu turi pajausti vaibuką. Ta, absoliučiai. Absoliučiai turi būti, kokie aktoriai, nes tai turi būti toks, ta pati kraujo grupė, tas pats DNR, ta pati gauja, ten ir taip toliau. Tai... Supratom, kad kraujomaišo nereikia. Okay. O pavyzdžiui, yra kažkoks žanras? O kokį, palatyda, antrų klausimą net. Trušu. Kokį labiausiai personažą norėtum įkūnyti, kurio dar nesi įkūnės? Nebūtinai tada komerciniuose filmuose, gal spektakliuose, nežinau kažkur. Aš dabar, pavyzdžiui, skaitau poeziją. Kartais ir pas Instagram įdėdų poeziją skaitau ir dabar darėm vakarą improvizacijos teatro Kitas kampas kavinėj bare. Tai vat, man labai labai patinka, nes tai yra visiškai atsiskleidžia gal tokia lyrinė mano ta dalis, nes žiūrovas, manau, daug matęs yra to įsidirbinėjančio, kvailiojančio, komedinio amplua. O aš esu visoks ir čia kaip fotosesijose, sako, tai, nu, toks, nieko nedaryk, būk savimi. Nu, tu būni toks, va. Nu, tai fotografo, ne, tai kažką tai daryk. Stevenui Hawkingui irgi sakė, būk savim ir jis... Jo. Tai aš pavyzdžiui, aš kaip maudusi duše, aš ten toksai paleidžiu dušą, kad atbėgtų šiltas vanduo, tada tai atsisėdu, biškiai atsirinus, ir va, nieko nedarau. Tai aš va, toksai, tai toks scenoje, filmuose, teatre, nu tai mažiausiai įdomus toks gali būti. Tai vis tiek žmonės nori kažko, nori veiksmo, nori energijos, nori tam tikro turinio, tai grįžtant prie tų personažų, tai tokia yra ta mano lyrinė dalis, kurią man įdomu per poeziją išreikšti, bet nu, aš nepretenduoju tapti kažkokiu ten labai dramatinis, nu aš toks vis tiek komedinio plano, aš tą suprantu, suvokiu ir nemanau, kad nuo to bėgsiu, nors ten viduje, kokie ten išgyvenimai asmeniniai, tai ten visai kiti dalykai. Ir ten scenoje gal tai net ir šiaip nėra įdomu, tai tokie taptų gal tiesiog butavuha. Man labai patiko... Kokį žodį čia sakei? Nežino šito, ar ne? Jo. Švieslente. Jo, reikia ir man išversti, aš nežinau, ką aš reiškia. Tai, buitis tokia, žinai, neįdomi buitis. Budavuha? Budavuha. Be, naudosiu. Buta. Dabar nedas trečią nakties rašys. Audriu, koks ten žodis? Dabar reikia panai greit pasakyti. Kodėl aš pripysęs būtinai? Nes trečią nakties tu nerašysi blaivas kažkam. Tu nepažįsti manęs. Nu, man tai nerašai. Jūs geriat, ar ne? O dabar ar šiaip? Nu, naktimis. Nu, nėra, kad kiekvieną naktį, bet... Vakar jo. Vakar mane tas pusė 12 nakties atsinti, jie geriau būti ir parašė, geriam. Parašiau, su kuo parašė, vienas. Būkite atsargus, vartokite atsakingai, gerai. O tu nebe vis? Ką? Negeri? Negeri? Ar kad taip paklausi? Nu, ką, kartais kažką tai tenka paragauti.
Aš apie šitą šiaip... Labai sofistikuotas būdas pasakyti, kad jo, geriu. No, būčiu nubaisiai senį. O aš norėjau, pavyzdžiui, apie šitą dalyką paklausti, nes yra kažkokia stigma aktorių, kad aktorius nu apsiemęs ir alkoholis ir praktiškai visi. Čia stereotipas. Stereotipas, mano, jo. Nežinau. Kad, kaip, pavyzdžiui, aš įsivaizduoju, vis tiek dabar tu jau pro daug praėjęs, tai tau nėra, kad šitas labai tempia tave. Ir apsemtas, ir toks, ir išsausėjęs. Tai. ir apsemtas, ir išdžiuvęs. Ok, tai kaip, pavyzdžiui, aktorių pasaulyje yra su alkoholio vartojimu? Ne, tai kaip ir visur, jokio skirtumo. Čia yra mitas, ten matomi labiau žmonės, tai, kas turi problemų ir vartoja, tai visose kitose profesijose lygiai taip pat vartoja. Čia labiau matomi, pamatomi, atkreipimai tai dėmesį ir taip toliau viskas. Čia verčia atpažįstamumo dalykas labiau, kurio dabar irgi sako, komikai geria, tai jeigu tam pamato koks kalderis ar kabičino, tai... Ar tai būtų aktoriai, ar tai būtų muzikantai, gal žmonės, kurie dalyvauja viešame gyvenime su publika, su publika, su viešais ryšiais ir taip toliau, nu, tai jiems šiaip ten sunkiau gal psichiką susitvarkyti ir vieni ten aiškiau susidėlioja, susitapina tą psichiką ir visą komunikaciją, kas išorė, ką išleidžia išorė, kodėl išleidžia išorė, kaip susirenka dėmesį, per kokius dalykus susirenka dėmesį. Ar per būtavuchą susirenka dėmesį, ar per kažkokius buitinius asmeninius dalykus ten traukia, ten kiekvieną, iš kiekvieno stalčiaus ten kiekvieną koinę parodyti, kad tik tai gauti tokio dėmesėlio, kad tik dėmesėlio, kad aš vis gaunu tokio dėmesėlio, tenai toks ir tokie dėmesėlio ubagėliai, tokio, duokit. Tai čia man atrodo, kad labai svarbu, kaip žmogus sugeba su tuo susitvarkyti, kaip jis moka pasimti dėmesį. Sveikai ar nesveikai, tai čia toksai, kiek moka pasisotinti ten, tai man atrodo, čia tai yra labai svarbu. Ok, o po visų šitų metų scenų jau kiek esi praleidęs, ar yra dalykų, kurie, pavyzdžiui, pradėjus atrodė, kad turi daug daugiau prasmės, bet laikui bėgant supratai, kad jie gal biškit už tokį yra ir nereiktų ten tiek daug dėmesio skirti? Aš negalvoju apie jokią prasmę. Visiškai negalvoju apie jokią prasmę, ten besimokant, aš iki trečio kurso iš vis nesupratau, ką aš mokausi, ką aš turiu padaryti, kas yra etiudas, aš net nesuvokiau. Trečiam kurse aš nesuvokiau padaryti etiudą ir Hebra darydavo etiudus, aš žiūrėdavau, aš realiai nesuprasdavau, ką reikia daryti. Tikrai nesuprasdavau. O tai kaip tu darydavai, tiesiog imdavai ir darydavai. Jo, va taip, kaip su šitą, va numečiau tenai viskas tenai toksai. Ir Koršunovas ploja. Tai iš tikrųjų, nesupratau, bet nu, gal ta pati improvizacijos metodologija ir bendra sistema kažkaip... suteikė tokios nuovokos ir laisvės toks, kurti be įsipareigojimo ir eiti rizikuoti, daryti veiksmus, jausti tame laisvai ir drąsos tokios. Todėl aš tik tai, kai pati karjera jau jinai buvo daug žingsnių padaryta, daug veiksmų padaryta ir kai jau buvo karjera, aš tik tada taip kažkaip supratau, kad čia kažkas, kai suprasdavau, kad parduotuvėse žmonės ten atpažįsta, kas vyksta ir tik tada pradėjau suprasti, kad kažkas vyksta ir įvyko. Aš niekada neturėjau tikslo būti žinomas, garsus, ar ten kažkur pasiekti ir kad čia kažkas šlovės, kad aš aktorius būsiu, ar ten yra dar kažkur, tai net savo laiku ten būdavo, ten kažkas man kažkur pasakė, parodė žmonių viršelį, va čia, sako, siekėmybė. Aš galvoju, man tikrai nėra čia siekėmybė būtent žmonių viršelio. Mhm. Ir sodaitį susigalti, tiesiog žurnalėtis, nenoriu aš. Tai va, tai gal taip daug dalykų profesinių buvo daroma, kūriama ir paskui aš tik tai suvokau, kad tai įvyko. Toksai jau buvo išpurenta žemė, užsėtos sėklos, užaugo vaisiai ir jau ten jau žiūrėk ir gali ten sumalti ir iškepti duoną ir piragą kažkokį. Ok, labai nice. Na, koks vaizdus įsireiškimas gyvenime, nesugalvočiau tokį. O va, žmogus ėmė. Nu. Improvizacijos karalis. Taip, improvizacijos guru. Guru. Gerai, o tu buvai vienoje kartoje, jūsų ten realiai kaip amerikiečių Dream Team'as buvo su Mantu Vaitekūnu, Cicėnu, tu Stasiulytė, man atrodo. Kursiogamės esi. Jo, tai va. Mantas, Cicėnas, Inetas Stasiulytė, Leonardas Pabinosios, Vydutas Rumšas, jaunesnysis, Jokūbas Bareikis, Valda Bičkutė, mes visi kursiokai. Ir jūs visi tapot, nu, S-tiero komikais, aktoriais. Ir ar jūs iš karto gerai sutarėt, ar buvo kažkokio tipo, ar jūs jau jautėt, kad kai studijavom? Jūs būsit, taip. Ar jūs jautėt, kad jūs visi vat, būsit vat, čia visi mes, kai studijavom, mes praktiškai mes gyvenom beveik kartu. Mes kokius metus du mes praktiškai gyvenom kartu, neįsiskirdom, mes
bendrabučiuose kažkur, jeigu mes į klubus eidavom, tai būdo čia žiauriai nerespektas, jeigu kažkas ten išeina, neatsisveikina, ten nepasako ten viso, mes kaip grupė, kaip, nu, tokie kaip šunų, būna tokie šunys gaujom vaikšto, tai mes taip gaujom vaikščiojom, realiai, iš tikrųjų. Ar tiesa, kad visi buvo įsimylėję net tas lytę? Ne. Jo krodis, man tai cienų zaibijos buvo, nežinau. Kas buvo? Meluoja. Nu, žinai, ką papasakosi, nesu melavęs. Galiu klausyti. Taip. Ar Šapranauskas, Antinačius ir Tololo buvo tavo laidos, ar jie buvo vyresni už tave? Jie vyresni. Vyresni kokių, Šapranauskas, 10 metų kokių. Tiesiog bičiukas įsimėtė į pokalbį. Aš, gulė, net nesureagavau, kaip, bet čuvakas jau vietoj Deivio sėdi. Ne, tai gerai. Prasileidot vyrai. Ne, tai gerai. Šiaip, jeigu norit paklausti kažkas klausimų, tai drąsiai klausim. Bet ranką pakelkit. Pakelkit ranką ir galit klausyti. Gerai, toliau, galim. Ar teko, kad dabar tu vienoj senusiai jis būti? Ar vienam filme vaidinti, ar seriale? Nežinau, man atrodo, ten neteko. Gerai, tas, kur metė gėlį į tave, kėlį į ranką. Kaip pakaldot, ko noriu siekti? Dabar ko noriu siekti? Aš nežinau, kad tas pašaukimas toksai. Nes man toksai pašaukimas, man toks baisus dalykas. Neduok dievė, jeigu aš taip vaikščiučiu ir girdžiučiu, kad mes kažkas šaukia. Toks, hei, dai, toksai. Žinai, kaip sako, kai mes kalbam, su dievu tai malda, kai dievas su mumis tai šizofrenija. Nu jo, psichozė. Amen, brother. Tai bijau dėl to pašaukimo. Ir aš nežinau, kas yra tas pašaukimas. Aš labiau žinau, kad gal visą laiką man būdavo tam tikra praba, jeigu ten toj pačioj aktorystėj, praba profesionalumo. Jeigu aš būčiau architektas, aš žinočiau, kas man būtų architektūroje, reiškia, siekiant. Jeigu aš būčiau medikas, žinočiau, jeigu aš būčiau pilotas, aš žinočiau, kad aš noriu ten, nežinau, arba nuspręščiau, arba Boeingą noriu tenai pilotuoti, arba reaktyvinį noriu pilotuoti ir nuleidinėti reaktyvinį tenai ant, reiškia, ten kokio nors ten laivo vandenį. Nes man būtų įdomu, aukščiausia praba, ką įdomu, ką galima pasiekti, ką galima iš bet kokios profesijos, kurioje esi. Tai gal apie tai aš nežinau, tai vat kažkokios tokios programos įsirašę ir aš jau nieko negaliu padaryti, aš prakeiktas. Arba Rusijas. Arba kas? Arba Rusijas. Arba Rusijas šiaip smagu. Eimi į Rusiją ir galvoji, koks tas tavo pašaukimas. Viskas. Šiaip smagu, pirmą kartą klausė žiūrovai klausimų nepaprašius. Tai jeigu dar kas nors turit klausimų kažkokių, davai mes atnešim lapukų, galėsit parašyti, o dabar aš manau, kad mes einam į pirmos dalies pabaigą. Gerai. Šiaip aš su jim nesitariu, bet aš visai norėčiau tokį mini sketchą padaryti. Ar būtų galima? Aš kadangi nieko nemoku parodijuot, bet vat, Ramas Kilogramas labai geras personažas ir turim Lauryną Maybachą poną personažą. Ir galėtumėm padaryti tokį trumpą... Seni, kiek galima, kiek aš galiu... Kiek aš galiu Maybachą daryti? Tai pohui, paskutiniai, va dabar, tuo ir užbaigsiu. Gerai, davai, padarai. Galim padaryti, kad Laurynas Maybachas pirmą kartą atėjo į kačialką. Ir pamato trenerį Ramą Kilogramą. Ir Laurynui labai smalusu, ką jie čia dabar darys. Mes turim geriausią aktorį Lietuvoje, aukščiausią lygį aktorį Lietuvoje ir aš dabar tiesiog sėdėsiu. Čia tame esmė yra. Nu gerai, davai padarom. For comedy. Gerai, tai ką, pradedam nuo aplojimų turbūt, ne? Sergi? A? Nu, jis peršalo. Peršalo, ne? Imuninį nusodinės. Žinai, kas sodino imuninę? Kaip sakė dydė? Imuninė sistema. Ežiuolės ekstraktas, žinai, kas yra? Imuninė čia žuvys. Ryba. Ne ryba. Karočia, nu tai kiek stumi, pamokyk. Ką? Pamokyk. Kas stumi? Tu susistumės kažką? Ką? Ne. Karočia... Vardas koks tavo, sakyk. Apsistumės, tai jisai pideras, aš nestumiu. Kas? Bleha, nepagaunu kol kas aš, bet... Dėdė. A? Laurynas, tu taip? Dėdė, nešaukit. Nu, garočiu, taip, atėjau pakelt virhatūrą į kitą lygį. Ką tokį? Nu, cipo, nori būti vierchas labiau. Nu, ant viršaus?
O tai, garau, čia jūs nesakėt, kad žmoną turit? Nu, žinai, prisitaikau aš. Gerai, apvienai. Galima šitą ir pabaigti. Ačiū labai, čia po pirmos dalies pabaiga dar, kad aplojam Audrį. Deividai. Pasidarom 10 minučių pertrauką ir grįžtam į antrą dalį. Ačiū labai. Na kągi, trumpas reklaminis intarpas. Atvykome į Audriaus batų parduotuvę Sneakers and Readers. Taip, Audriaus parduotuvė yra įsikūrusi pačioje Užupio šerdyje. Taip, Malūnų gatvė 4. Tai va, Užupį, labiausiai arci rajone, meniškiausiame rajone Vilniuje. Atvarėm pažiūrėt, kas čia gero. Ir nu, pažiūrėsim, ką gero galime rasti šitoj nuostabioj parduotuvėj. O čia gero yra belekiek. Ir aksesuarų įvairių, ir mėgstinuką nedai kokį. Tikriausiai reiktų pradėti batų pilną. Batų tai pilną. Batų aš nesu tiek matęs. Ir knygų, šiaip pavadinimas atispoilina, kad taip. Ir sneakers, bet jo. Ir readers yra... Pavadinimas gal net biškai per geras, nes išspoilina. Taip. Šitie geri, labai clean. Suizduoji? Labai gražus. Ateitum su tokiais, tau nereiktų už pizzą mokėti. Tau nemokom įpizą. Taip. Aš pažiūrėsiu tokiais konversiukais, arba va tokiais konversiukais. Realiai, aš ateičiau į Užupio pizzeriją, aš ne tik pizzą gaučiau nemokamai, ant manęs perrašyti tą Užupio pizzeriją. Seniai, tu su tokiais konversiukais, tu toks aukštas būtum, tai NBA paimtų, tu kraščia kitą metą draftas jau būtum. First pick 2024 NBA draft. Šitie kokie gerėtų, jokauji. Seniai, aš nusipirčiau šitos... Man saudaitis vaiko atperašau. Aš nusipirčiau šitos, man reikėtų į Turkiją skrės. Niekas mano plaukus nebežiūrėtų. Žiūrėtų į batus. Tikrai, aš ateičiau su tokiais į Aną Mišą, aš išeičiau su bunkė už rankės. Tikrai, man atrodo, su šitais batais Nilas Armstrongas yra mėnulį nusileidęs. Čia jeigu žiūri kokie nors marketingo tarnyba, tai galimai. Mes nesakom, kad mėnulį buvo. Taip, galimai. Galimai taip, galimai. Man žinai, ką reikia pažiūrėti? Man reikia pažiūrėti viršaus kokio. Ką nors gerą viršaus, žiūrėjai. Aš nežinau, kaip vadinas mėgstiniai švarkai, aš viską viršum vadinu. Nu, pavyzdžiui, tu va tokius mėgsti. Nešiotis. Gerai, klysiu. Oi, tu šitas, aš šitą šiaip pasiimčiau realiai savo. Šitas. Su tokio ateina. Clean, slick. Su šito, gal pagaliau panelį vėl pradėtų mylėti. Aš nes dėl šito, tai nesiškai. Panelį nepradės mylėti, bet bachuriukai gerbs. Tikrai. Aš gerbčiau. Gerbim? Taip. Per 20% pakiltų pagalbą. Seniai, kaip per San Andresą, karočia, plus respekt. Hei, sveiki visi. Dabar Deividą bazarę pakeis kietasis Ovidijus. Aš galiu patikėti, kad tu merginą turi. Ne tavo vakaras. Kada turim? Pirma. Solo wear. Oh, nice. Gerai atrodo. Man patinka tokie batai. Aš tokius batus mėgstu labai, pats nešioju panašius. Aš, man žeminiai batai, kaip ir Žalgirio sudėtis, geriausiai juodi. Jeigu norite atsinaujinti savo garderobą, nusičiupti naujų fainų batų, outfitų, ar akinių, ar kitų aksesuarų, užsukite į Sneakers and Readers. Ir grįžtam į epizodą. Jo, daug minėjom, užsiminėm. Tokie vakariniai aš tai yra. O kas yra vakariniai darbai? Dieninė pamaina ir vakarinė pamaina. Nesinori viską taip atskleisi, sako, nori būti neįdomus, papasakok viską. Tai... Jo, bet į galeriją maišiukų nešim, karočio. Kur? Į galeriją maišiukų. Ai, čia jaunimo bairė. Čia jaunimo. Švieslentiai. Kaifuoja, jaunimas kaifuoja. Irgi nebūtinai gal kaifuoja. Aš norėjau paklausti iškart antrą dalį pradėti. Turi daug verslų, kaip minėjom prieš tai. Dabar pagrindiniai tavo verslai yra Oxfordų šopas, sneakerių šopas ir baras. Ir kitas kampas, jo? Taip. Okay, galim, aš tada norėčiau pradėti nuo Oxfordų, gerai? Taip. Gali man paaiškinti jaunam ablavuchui, kaip išsirink gerus klasikinius batus? Oxfordas iš esmės yra apie batsiuvystę ir apie amatą. Tai tiesiog, žinai, kaip sakyti, tau nereikia savęs kritikuoti, ateit, apsiausi, tikrai su gerais išeisi, viskas. Okay. Tai yra apie tai, nes, žinai, kaip sako, būna toks, iš didelio rašto išeina iš krašto, arba sako, nušoko nuo kurpaliaus. Tai Oxfordas yra vienas iš tų, reiškia, verslų, kuris yra apie amatą, ilgametės tradicijas, ir jeigu tu vienareiškiškai gali pasitikėti, nes mūsų toksai tikslas.
Tu nusipirksi gerą kostiumą, ateisi pas mūsų, vienareikšmiškai rasi gerus, tinkamus klasikinius batus, kurie nebus iš didelio rašto, išėję iš krašto. Labai, labai gerai, pardavim, kad tokio yra, nes aš anksčiau man močiutį pirkdavau batus, taip, kur turgui. Tai kur dabar neperka tau močiutė batus? Ne, dabar pats turiu nusipirkti, tai neperku nieko. Bet būdavo, kur mes mirties batais vadindom tos, taip, batus, kur ten, nu... Mano kolegos vadina... Į maksimą neįčiau, į karstą gal su tokiais, tai... Nu tai užsipirk, niekad nežinai, kada galas. Ai, teisink, tai atvarinė. O kiek vėliau, man paaiškiai įdomu, kiek kainuoja geri klasikiniai batai, nes aš įsivaizduoju, kad jie kainuoja 6000 eurų. Aš nesu susidūręs dar su tuo. Kokie, pavyzdžiui, dažniausiai biudžetai būna renkami? Iki 200. Iki 200. Iki 200. Tai čia realiai keturi bazarai ir... Jo. Keturi bazarai, jeigu nesidalinu. 50 ir jau gali žiūrėti. Ok. Ir aš žinau, kad jeigu prižiūri batus, jie pas tavo turėtų lestinti labai ilgai. Jie turėtų... Lestinti? Pasakai. Lestinti. I lastin, tu pasakėjai. Jo, jo. Labai gražiai pasakėjai, nes yra toks batsiuvystė, yra last. Last tai yra kaip kurpalius. Last, tai yra žodis last, yra grupės, bet už man pasigirdo, kad tu pasakėjai lesint, man irgi patiko. Toksai, aš nusipirkau batus, aš nusipirkau Oxford'e batus ir nuėjau į sanatoriją, kad gerai lesinčiau. Man čia, man kurpalius kaip įžeidimas skamba. Kurpalius? Kur mes bendravome, net aš skaičiau, kurvo kurpaliau tu, blėt. Jo, ne, kurpalius yra labai gerai. Taip, bet, nu, tai čia tas panevežėčiai galvo, kad individas kaip smažudis yra. Tikrai? Jo, jo. Ne, ne, tai kurpalius, tai nėra kurvalius toks. Ai, čia tame. Čia vėlgi ta lingvistika, lingvistikos niuansai ir toksai pustoniai potepiai ir taip toliau. Jo, geri batai turėtų tau nelesinti, o tada tarnau. Ilgai. Taip, taip, taip. O kaip reikia prižiūrėti, pavyzdžiui, bet... Žiūrėti juos. Žiūrėti juos. Jau, jau, žiūri. Tiesiog, nežiūrėk į kelią, visada žiūri, jau, tai, batus ir eini. Viskas. Kad tau tarnautų, tai reikia nesiauti ir žiūrėti juos. Ai, ir tau ilgai tarnauja tada toksai. Batai kaip moteris, svarbu akių kontaktas, kaip čia veikia. Jo, bet nu, ne kaip moteris, žinai, kartais su moterimis reikia išvengti kontakto. Jų, ten daugiau moterų sėdėjimą, tai? Ten jo, tokios, jo, jau. Ten tokios konfliktinės. Čia man... Tos, čia man, kurios žino. Jo, gerai pasakė, reikia išvengti kontakto. Čia man, atrodo, o čia dar ramios tokios, žinai, toksai, kaip sakyti. Ne, tai čia jaunimas, jei ten jau nusvilusios namų šeimininkis. What the fuck? Jokauju. Prižiūrėti galima. Batus įvairiai ir čia supranti grįžtant prie tos temos. Bet nu, nereikia persistengti, žinai. Toks... Manau, kad tai turi teikti malonumą ir geras stilius, geras įvaizdis, kai tu žinai ir pasitiki visakame, žinai, tai man atrodo, tai yra svarbiausia, tai ateini, pasitiki ir tu žinai, ką gauni ten ir viskas. Okay, o pavyzdžiui... Nu, tau neaktualu. Ne, nu, tu taip sakei. Jo, jo, aš tai nebandau primesti. Ne, ne, man į grabą. Ką? Ne, o gerai, pažiūrėjus. Aš tau norėjau padovanoti iš Oxford batus. Aš priimčiau. Bet, ne, dabar aš nedovanosiu. Aš dabar... Man dabar yra, aš nedovanosiu. Aš vasario mėnesį... Ne, man taip, kol aš neturiu, to, aš vasario mėnesį prie minus 25 vaikščiačiau su jais. Jeigu aš tau padovanosiu ir tu numirsi. Matai? Taip. O, jodo humoro viena tokia. Na, jo, ką, nuskraudytų ją, ar kas ten yra, kad jinai ten tokia? Į Rusiją nusivedžiau. Neduok dėjo, nes supranti, tau klasikiniai batai susijęsi su grabu, tai aš tau dabar jau nebegaliu daunoti, bet mes persim ir prie Snickers Readers. Tai va, aš dabar norėjau kaip tik ir perėti, ir kaip tik į tą temą, ir pat atrodo, kad tu skaitai mano mintis. Atrodo, lyg mes ruoštumėmės. O tu, paaiškiai, Snicker, kokius, vat, mum išveido, kokius mums Snickers išrinktum iš savo parduotuvės? Kaip pagal mūsų vaibą, nežinau, dar kažką. Ne, mes kroksais neprekiaujam šiai dienai. Tai... Su visą pagarbą užsičiaupkite. Nu, jūs vis tiek tokie, kaip sakyti, progresyvus, žingeidus. Tai, pavyzdžiui, galite ir Cargo tokį brendą nešioti, ir Gola galite tokį brendą nešioti, kuriems virš 120 metų. Patiems brendams virš 120 metų. Tai ir pačiuose Snickeriuose mes atvežam tam tikrus produktus, kurie turi labai ilgametės istorijas. Ir tai yra įdomu, tai yra patrauklu, ir kai kurie žmonės nežino, bet tą sužino. Ir
ką žinau, tai yra vartojama, tai yra paprasta, tai man atrodo, jūs, kaip, genialumas paprastume, tai jūs, reiškia, tokie paprasti, neprasti, tai jūs iš rankų skoningi, tai... Nu jau komplimentai vienas po kito, nu jau baigt. Bet kaip jisai raitytis pradėjo, ką? Nu jau baigt. Raitos tik tas kaip kirminas, kur nebežino, nebežino, kaip kirminas raitosi, gal žinai, tiks ir į drugelį išvirs. Mes, ne, ne, man kažką, kažką apie mane pasą man šarabanai susisukė, žinau, man iškai, jo. Nebekalbėsiu apie tai. Toks, žinai, na, sako, nori sugadinti žmogų, girk jį. Tai aš taip pabandžiau, aha, greitai paslysti. Man išteko vieno pagirimo per 3-4 podcast'us. Toks atsveidžiu, kas pajudėčia. Čia... Monster. Ja, kas tai pagirė? Tai dabar jau nieks atsijimu. Vėl sėdėjus taip. Ne, tai sakai, išteko vieno pagirimo. Šiaip įdomu gal, žinai. Aišku įdomu. Ką pagirė, ką pasakė tau, nu įdomu. Ar, pavyzdžiui, man įdomu, ar, pavyzdžiui, dirbant batų versle, ar yra kažkokių nors profesinių lygų, pavyzdžiui, ar yra, kad negali nežiūrėti kitų batus, ar yra, kad, pavyzdžiui, sustink ir iškart nužvelgi batus? Mes dabar buvom vienam renginį ir tokią ekspoziciją turėjom ir buvom pasistatę Oxford ekspoziciją, Litex patinai vyko ir ateidavo žmonės ir aš taip stengdavusi, kad kažkas taip nežiūrėti taip, nes nu, taip nepadaru, kai ateina žmogus ir iškart taip nužiūrėti, bet faktas, kad visą laiką tu žiūri. Aš galiu arba... daug labiau nepadarių vietų pasakyti, kur galima nežiūrėti nei batus. Ne, ten jau yra įprasčiau. Tai yra įprasčiau ir tai kaip ir priima ir suprantama visuomenė ten toks kaip ir sveikos toks normos. Toks... Bet taip, taip. Į batus jo traukia žiūrėti. Traukia žiūrėti, bet, nu, taip, kadangi aš aktorius, suprantu, kaip tai išrodo ir suprantu, koks mano vaizdas ir suprantu, ką žmogus gali nuskanuoti, todėl stengiasi natūraliai to nedaryti, nes net ir žiūrėdamas aš nevertinu, ar jisai geras, ar jisai blogas. Tiesiog, nu, įdomu pažiūrėti gal ar čia, kiek, kaip, ką, apie ką mes čia šnekam. Ir... Okay. O visai nevertini, pavyzdžiui, ar yra kažkokių niekada, brandų? Niekada, nėra nei vieno, čia nėra nei vieno, kurie nebūtų iš Oxfordo batais ar nebūtų sneakers batais, nei vieno nėra blogo ar su blogais batais. Tai klausimas, kada jie galbūt norės pasirinkti atitinkamus batus ir ar jiems to reikia. Nu, pirmiausia, kažkaip tai, nežinau, mano vertybių skalė ir kategorijai, tai ne batai žmogų daro ten blogų ar gerų. Jeigu žmogus yra geras, padarus su vertybėmis, tai nu, basas gali būti su batais, su kroksais, su kaliošais, su ko nori. Tai čia ne apie tai esmė. Okay. O Oxfordas ir stilius, tai yra tik tai, kuo papildomai gyvenime gyvenant, galima mėgautis ir suteikti savo malonumo. Okay. Bet aš, pavyzdžiui, ne, jeigu bičias su kojinėm ir su basanoškiam, ble, tu blogas žmogus esi tada. Tikrai? Nu taip, nu čia prieš dievą yra, čia negalima. Ble, aš šiaip sutinku. Yra tokių, kur keista. Jeigu, pavyzdžiui, nuini į klubą ir čiovaką su klumpiam, nu ble, keista. Jie labai stilingai, labai gerai. Ilgos kelnės ir fliplopai. Nu sen, ką tu bandai apipisinėti? Ne? Nu yra keistų. Ne, aš tai labai liberaliu okay, pažiūrų. O pavyzdžiui, ar galėčiau paprašyti, kad įvertintų mūsų su Deividu batus? Taip, žinoma. Gerai. Nusim Deividai batą. Nebūtina nusimti. Aš nusimsiu čia, šita pasišmirs. Nusim. Tai tu nenusiminėk, tavo Martinsai. Ant kameros gražiau atrodys. Tavo Martinsai, mano mes ten, va, tai Oxford batų parduotuviai, padėkti, mes turim, at, pavyzdžiui, mes turim solo vėrus, ir aš buvau tam, reiškia, toj gamykloj, kur... Solovierų gamykloj, ten yra MPS gamykla nuo 1881 metų, kur buvo sukurti pirmieji Martinsai. Ir 34 metus gamino buvo Martinsai by Solovier. O mes prekiavom vieninteliai Solovierais. Solovierų pagamina 60 tūkstančių per metus porų. Martinsų pagamina apie 10 milijonų porų. Su žmogu Wikipedia sėdėmės. Okay. Jūsų batų nespėjau aptarti. Timberlandai. Ką? Tai tokį, Timberlandai tokį. Žinau. Nu, taigi nebūtina apie viską kalbėti. Teisingai. Ką, aš žinau, kaip sakyti čia. Yragi, man atrodo. Jo. Aš pasakyti pakartosiu, ar čia tiesa, kad tu nemoki batų užsirišti? Jo, aš nemoku batų užsirišti, aš kitaip priešuosiu batus. Ką reiškia, tu kitaip priešuosiu? Ne, matai, kas yra, aš padarau tos mazgus ir man atsirišo. Ko tu taip žiūri, kaip į debilą? Nu gerai, neklausiu, kodėl. Nežinau, nu, blebiškai keista. Gerai, gali parodyti, kaip tu batą ryšies?
Nu tai nematysiu žmonės. Man tai visą laiką patinka, kad kažkiek tai toksai, jūs prasisprendžiat savo kažkokius vidinius klausimus, toks pasėdė, toks, ir vis kartais sugrįžta vietas. A, jo, Audriu, dar tu esi. Sugrįžta į šeimą, toks pabūna tarpusavį, bet man patinka, man žinok, tikrai jauku, ir aš, pavyzdžiui, kai būna, kai į svečius pas kažką ateini, ten toks biškai savo problemą sprendžia, toksai prasprendžia, toksai taip pasėdė, paklausai. Tu pamatai, kad pas tave nėra taip blogai, kaip, pavyzdžiui, jis uždėjęs nugaros ranką. Mes visada, draugus, jeigu vienas iš mūsų batus ir išas, mes turime nugaros padėti ranką. Taip, pasakyti. Ritualas toks yra. Draugystės simbolis. Gerai, aš turiu svarbesnį klausimą dar. Kada plikt pradėjai? Kokių 20, gal 2, 3 metų? Mm. Pakankamai anksti. Aš pralinkiau tave. Anksčiau? Aš nuo 19 pradėjau. Jo. Aš jau 2 klasėje atėjau, kur Bibi žino, ar čia baiga šulė, ar ūkvedys tiesiog į fotiką papuolė. Bibis tikrai nežino. Jeigu tu galvoji, žinai, kad jisai žino, jis nežino. Kaip tu jautiesi? Kad praplikęs? Jo, papasakau. Pradžiai. Gal kažkaip tai pasidalink, ką tu jauti ir kada, žinai, pirmą kartą, kai supratai, kad jų retėja, žinai. Ne, tai viskas normaliai. Ne, man buvo, man močiai pasakė, aš barščius valgau, tu gai 2 klasį, žiūri, bet tu plinki, Deividai, sako, eik skuskis tiesiog. Gal čia toks, gal netaktas bus, tu su močiute augai? Taip. Supratau. Taip. Nu, tai gerai, tai labai gerai, kad tu visą laiką kažkas buvo. Buvo ir priminė, kad aš plinku. Jo. Bet su tavim buvo nuo širčių žmonių, tai čia irgi negali pykti. Ne, aš tai noriu, kad meluotų man. Vienaip ar kitaip, aš tai galvoju, žinai, padarykim taip. Atvažiuok su močiute į Oxford. Gerai. Nu ir viskas. Gerai, atvažiuosiu. Mano mačytė patiktų. Aš gražesnis jai atrodyčiau su klasikiniais batais. Nu. Aš įsivaizduoju. O kaip klasikiniai batai išspręs problemą, kad pas Dėvi kakta kaip gaublys? Kaip gaublys? No, oho. Ne, tai visi žiūrės tada į batus, o ne į plinkį. Ai, ahujienai, maladės. Ne, o tau, pavyzdžiui, buvo. Nes aš, man patinka, kai ateina. Man šiaip labai įdomu, nes, pavyzdžiui, stand-up'e, man labai įdomu. Nes, nu, dažnai toksai asmeniškai žiūrima ir asmeniškai, pavyzdžiui, ten kažkas tai vat sakoma. Tai galim pažaisti šitą žaidimą, žiauriai fainai. Nu, ten, pavyzdžiui. Gerai. O kaip tau su ūsais reikalai? Su ūsais? Nu, matai tokio. Ką? Aš jiems skutau barzdą, rūsus pasilikau. Jo, nepastebėjai. Ne, man nepastebėjai. Aš atrodo, lyg uogienė iš visos Slaviko valgyčiau, žinai, ir čia liuko biškį. Taip, bet matai, Nedas iš vis tylė. Aš labai pavydžiu jum, kad jum ant veido plaukai auga. Nu, sen, kai tokia auga, nerko pavydėt. Nu jo. čia aš nežinau, kas čia pas man 2 antakiai dar formuojas, aš nežinau. Antakiai? Nu, čia toks Gibraltaro sąsiauris. O kada tau audrių pradėjo aug barzdą? Aš kažkaip galvodau ilgą laiką, kad gal net ir neauga, kad jinai ir kad tokia, nu, negali būti viešinė. Ne, jie auga. Auga, jo. Tai dabar jau žino, jo. Jo. Bet paskui kažkaip tai toksai paleidau aukti ir toks... Geras yra pasakymas, kartais gerai pasileisti, kartais gerai paleisti, kartais gerai į kažko tai neįsikabinti, bet paleisti kaip ir barzdą. Paleidau, paaiškėjo, kad jinai auga. Kartais kažkas problemas gerai paleisti ir paaiškėjo, kad jų nėra. Ir taip toliau. Ne, bet aš irgi buvau paleidęs barzdą. Bet aš atrodo, lyg mane iš gaisrinės ką tik paėmė, žinai, kur visus toks anglim nuėjęs. Kaip šuo iš potilpo. Jo. O tu, pavyzdžiui, parinais, kaip pradėjai plikti, kokiu tipsu vat, man turėtum? Patarimų. Tipsai patarimų. Arbat pinigių. Uždančių netraukim. Kaip Davidui atsilaikyti. Taip. Bet tai, kai esi gerai, pažiūrėjai, plinkantis, prisipiso prie plinkančio, pasiemė arbatos ir dar tipsų prašo. Maladės. Kai taip, aš dabar pradėjau suprasti, kad tikrai ten, kaip sakyti, jeigu vienų batų kaina iki 200 eurų, toksai... Tai man iki 3 jau. Kiek keturi podcastai. Ne, kai taip išvartėjai, tai jo. Ne, turi žinok, aš tipsu. Turkija yra tam ir taip toliau, ten nebrangiai viską daro. Gal kartu? Ai, kažkoks paketas yra. Man sakė, ten kaip piramidinė schema yra. Turiu aš tave pakviestu, dar 2 bičius ir mes po 2 štuką sumokam. Ir tada viskas gerai bus. Nu, ką aš žinau. Ryt laisvas? Nu, kalėdinis laikotarpis dabar, žinai, gruodžio mėno, jo labiau ten, žinai, daug teatro, kitas kampas pasirodymų, 22 dieną, gruodžio pas mus irgi toks didysis pasirodymas, kompensui, gero juoko dozė, okay. Teatro kitas kampas, tai
tai nebespėsiu aš jau susistatyti ten nieko, žinai. Jau, ja. Yra kaip yra. Okay. O kalbant apie kalėdinį laikotarpį, ar yra tekę kalėdų senelių dirbti? Yra tekę. Ir kaip patiko? Nieko, ten visą laiką šlapęs po to kostiumų toksai būni, bet kalėdų senelių ne. Man jis labai žiauriai keistas žanras toksai. Ir tą tokį vaizduotį, kai kažkoks toks nelabai patiko. Sunku išlaikyti. Ne tai, kad sunku, bet nežinau. Yra kuo tiki, yra kuo netiki, žinai. Ir aš ten, nėra, kad ten kalėdų senelių ten netikėčiau, bet netikiu pats tą darydamas. Ne. Nėra nuo širdumo kažkokio iš to. O yra vaikai, kur su keistais klausimais ateina. Nebūdavo visokių. Ne, tai ten, žinai, ten. Tyliai, ką jūs ten kalbat? Kas ten yra dabar, ką? Nu va, ką tik gramas, kilogramas ir atėjo. Aš klausiu pirmąjį dalį, ar buvo. Arba tyliai, ar atėkite čia į sceną. Kūno kultūros mokytas. Nekonkuruokit, kaip sakė Kirilas, mano kolega, sakė, nekonkuruokit dėmesio, išvarysim iš čianai. Jeigu būsit jokingesni, išprašysim. Nes tu dabar nesimontuos laidą paskui. Tai grįžtant prie kalėdų senelio. Tai, nurimot. Iš karto. Grįžtant prie kalėdų senelio. Nu, nėra, kad tenai būtų gal įdomu, patrauklų ir... Bet yra tekę labai daug visko daryti. Yra tekę būti ten bakterijomis įvairiausiomis kalėdų ten... Jo, esi minėjęs per kitokius pasikalbėjimus, kad esi bakterijų bakterijos vaidinęs. Nu, man šitą įspūdį padarė, čia mano karjero buvo karjeros toks, kad skaitai. Vienas iš karjeros toks perluverinio karoliukų. Tai šito niekada nepamiršiu. Atsimeni, kokia bakterija buvai? Tiksliai, ne, bet nežinau, ten buvo... Nes būtų priklausęs, jeigu pikas yra... Streptokokas, stafilokokas ten dar kažkokie buvo. Okay. Nes būtų pikas, jeigu venerinė lyga esi tiesiog kažkokia. Jo. Ateini pas vaikus dirbti. Ir tu chlamydija. Jo. Ne, nu, kažkaip, žinai, kadangi vis tiek čia jūs minėjot ir jūsų laidai, gruodžio pirmą dieną yra metai. Taip. Aš gruodžio pirmą dieną esu gimęs, čia pas jūs yra fantazijos ten LT, o gruodžio pirmą dieną yra tarptautinė AIDS diena. Taip, šitą žinom. Jo, paplojam AIDS. Ne, paplojam Audrį su praėjusiu gimtadieniu, aišku. Pasveikinam visi su gimtadieniu, paplojam, pasveikinam su gimtadieniu. Nu tai kiek metukų sukapsėjo? Man 44. 44. Mm. Kiek tau dėvi? Blet, kaip čia dabar pasakyti? Ne, 24. 24? Kaip normalus 24 metų žmogus ir turi atrodyti? Kiek tau metų? 18? Tikrai? Sen, iš kur tu iš rojaus, blet? Bahūras su ahujena barzda sėdi. Bet kaip tu gražiai pasakai, iš rojaus, ar nereikia atsikast rojaus obada? Nedai, tu nebetvardai savęs? Aš prisitaikau, aš prisitaikau. Kažkaip po malūnų gazės apsilankymo Rūsio. Nu, brasi. Tu stipriai pasikeitėjai. Turim, ką turim. Na, paliko mergina, badysime su babūru. Ką? Mes visi ir sen, jeigu tik su tavim, kad ir dabar, gali išeiti. Davidai, mes darom komedinį turinį, tu negali rinktis kito vyro ir baigti. Baigt ką, tu mielo šūdžiau? Negali rinktis. Ir dabar Audrius eitų, nu, nauhai, neįsiu, aš pasduosiu vaikus gyvenimą. Ne, man nu įdomu iš tikrųjų. Kuo visą tai baigsis? Be jo, šiaip įdomu. Nes žinai, viena yra nufilmuoti, kita paskui viešieji ryšiai ir skandalai. Tai čia, žinai, kuris stipresnė dalis? Jo. Ar žinai? Mes turim segmentą beveik kiekvienoj laidoj, kuris vadinasi Deginam kurva tiltus, kur Deividas dažniausiai išsintinėja kokį nors Instagram asmenybę. Deividai, nori ką nors šiandien? Kas tau šiandien nepatinka? Blet. Sveiki sugrįžę į rubriką Deginam kurva tiltus. Karočia, jeigu esat matę podcastą mūsų, aš gal kokios 2-3 kartus dalį Belickaitę sinčiau. Nu, jeigu kas matė, tai matė. Ir aš prieš savaitę sapnavau, kad man dalė parašė, ko stumė ant manęs. Ir aš sakau, ne, stumiu. Ir atsikėliu ir nebepykstu ant Belickaitės. Susitaikėt? Jo, mano sapne mes susitaikėm. Kaip gražu. Ir man, vienas žmogus, pofollowinkį dalį Belickaitę, karočia. Taip, linkėjimai dalį Belickaitės, šaunuolė, labai graži moteris. Ne. Gerai. Ačiū. Nu, būtina ir svečio paklausti, ar tu nori su kom nors tiltų sudeginti? Yra kas nors, kas tau nepatinka, kad nori call outint? Ne, žinok, vat visiškai nėra, kad norėčiau
kažką tai sudeginti ar sunaikinti, aš kažkaip... Ne, tai nereikia deginti. Ką? Nu, šiaip... Nereikia deginti. O ką reikia? Užtenka tiesiog pasakyti, kad ai, tu grybas. Jo? Ne, bet nebūtina sakyti. Taip. Ne, aš tai nenoriu. Čia labai brandus atsakymas, aš nežinau, ko mes tikėjomės, bet taip, taip. Jo, ko tai, kad jūs dabar... Jo, dabar tiesiog brūsit savo gerai, sodaitis, pydaras. Dabar toliau, OG man remis geriau yra. Ne, žiūrėjau, kaujam, kaujam. Komedija. Žino, apie ką tu kalbėti? Ne, žino, viskas žino. Ne, ne, aš sėdžiu čia, kur sėdėjau. Klausimas į klausimas. Spektras, iki kvietimo čia jau, kaip sakyti, į... Nu, teskime, ką jūs geriat? Arbatą nori? Norėčiau. Prašom. Tai blėti, atneškit arbatą. Arinsai, atnešk miškų uogų arbatus irgi. Tu nori, ne? Jūs norit ne, čia apgausti? Tai tu, žiūrėk, tu negali dalinti nemokamai žmonėm dalykų. Ne, tai mokėsim į tavo sąskaitą. Aš neturiu sąskaitą sen. Nebaigai pasakot apie, kai buvai kalėdų seneliu, maždaug, ar atsimeniu, kokiais klausimais ateidau vaikai ir koks, gal nežinau, durnai jūs skambės, bet keišiausias klausimas arba keišiausias įvykis kažkoks. Ne, man ten, ten nei, nebuvo ten gal jie nei keisti, nei okay. Ten stebintų labai stipriai, ten... Nežinau. Čia galėsit iškirti. Aš galiu dėl to... Čia susikarpysit. Ne, viskas. Ne, viskas čia labai gerai. Aš esu kalėdų seneliu buvęs ir aš dėl to, man buvo vienas atsitikimas. Tai tu ir pasakau, ko tu iš manęs trauki. Ne, tai aš gal, kad mes... Prisipiso. Ko tu blendinėjau? Aš gal, kad mes pavaibinsim. Gal mes pavaibinsim. Čia tipo, nepasakosiu, kol nepapasakos svečias. Pasakok, nu ko čia pergeriu. Papasakok savo istoriją. Ne, tai ten tokia ir istorija. Ne, aš galvau, kad tu turėsim pas mane paprastai istoriją. Tu išgaslaitinai. Štai neturiu. Mes tik į Turkiją kartu važiuosim. Plaukų susistatyti. Gerai, aš išrinksiu datą. Man patinka. Gerai. Žiūrė, Dėjų, tau stoja, Dėjų. Ne, man, aš dabar, kai tu taip kalbi, man tu primi, kai buvo tarp mūsų berniukų ir tu buvai tas, nu, toks Lovelaso personažas ir tu va taip kalbėdavai ir man tikrai? Dabar primena, tai jo labai, labai patinka? Gerai, kui, patinka. Gerai, klausimas čia buvo, ne? Visiems trim klausimas, skirtingos kartos, bet jie viskas tas pats, tai stand-upus, komedijos, improvizacijos. Kas jūsų laikais ir dabar tiesiog buvo jūsų autoritetas, kas jūsų užaugino, pasimėjote į sceną? Okay, kas mūsų laikais buvo autoritetas? Henrikas daktaras, kitas klausimas. Čia ir labai, jis kaip ir Henrikas daktaras, tau laikais nu vis tiek. Užaugino močiutė. Autoritetas čia dabar raustinimą, kai tiesiog... Davai tiesiog... Tu berniuk, tu pyderas biškit man. Gerai, atsiprašau, aš nenorėjau gal. Benas Tenas labai patikdavo inspiravimus. Ne. Į kas įkvėpė mus kurt? Jo, na gerai. Tai gal nuo svečio pradėt? Norit, taip. Pirmas, kas tave labiausiai įkvėpė kurt? Nežinau, man kažkokių, taip, kad tikrai konkrečiai autoritetų. Pizda, visiems. Ačiū labai. Visiems. O, taip. Kažimo. Mūsų šią rubriką remia. Kokainas, taip pasibarstu. Autoritetų tai nelabai buvo ir aš nelabai žinau, aš prieš tai sakiau, kad labiau žinau, į ką orientuosiu ir labiau ką noriu sukurti, o ne ką pasiekti tai autoritetais, nes niekada man nebuvo įdomu nugyventi kažkieno gyvenimą ir niekada nebuvo įdomu pasiekti tai, ką kažkas yra pasiekęs. Man visą laiką buvo įdomu daryti tai, ką aš pats asmeniškai pažįstu, bet kokiam procese ir linkoju, nu, arba ten ką noriu sukurti, tai tiesiog, nu, aš ten skaitęs daug ten kažkokių knygų, ten motyvacijų, nemotyvacijų, bet niekada man autoriteto kažkokio nebuvo. Man autoritetai, jeigu būdavo, tai profesionalus tam tikri kriterijai, aktoriai profesionalus, ar tai būdavo tenai Lietuvoje esantis aktoriai, visiškai nesvarbu, daug jų yra, tai gali būti ir Žebrauskas, ir tas pas Šapranauskas amžinėms buvęs, ir Arvydas Dapšys, ir Vytus Tašumšas vyresnysis, ir Eilė, ir Gabrienaitė, ir Rimantė Valiukaitė, ir N, yra nuostabių puikių aktorių vyresnės kartos, arba dabar jaunos kartos esančios, tai tie, kurie tam tikrus turi profesinius įgūdžius, kaip praba, kaip nuovoka, kaip amato meistrai yra. Ar tai Lietuvoje būtų, ar tai pasauliniam kontekste, bet niekada aš nenoriu būti kažkuo tai.
Man visą laiką tai buvo įdomiau labiau judėti į tai arba į tą aikštelę, kurioje jie yra, į tą aikštelę judėti. Mhm. Ne, geras, aš norėčiau tokio mai... Jo, galime ir pablokti. Labai geras sakymas, vietoj. Šiai, aš dabar negaliu pizinti atsakymą iš jo. Būtų keista. Na, perfrazuok. Ne, man čia, aš iš karto pagalvojau apie žmonės, bet čia labai geras nusistatymas yra, kad tu neturi tipo žiūrėti kažką kaip į dievybę ir tipo eiti savo linkme, bet aš žiūriu. Aš žiūriu. Aš, man, jeigu visam pasaulyje, vis tiek iš komedijos pasaulyje turbūt tie žmonės labiausiai inspiruoja, nėra, kad aš bandau jų pėdomis eiti, bet inspiruoja. Jo, tai iš viso pasaulio, tipo, Louis C.K. turbūt būtų geriausias, tipo, koks tai gali būti komikas, o Lietuvoje tai Mantas Galeris ir Mantas Bartuševičius. Labai geri pasirinkimai. Taip, neblogi. Nu, man su tais autoritetais, man irgi nėra vieno žmogaus, į kurį aš pažiūrėčiau ir sakyčiau, aš noriu va tokį gyvenimą gyventi, bet aš iš skirtingų gyvenimo aspektų aš išsirinku gal vieną žmogų ir ten jeigu kalbėti apie komediją, tai man irgi autoritetai labai yra iš Lietuvos komedijos, tai Katleris, Stonkus, Bartuševičius, visi humoro klubo katos komikai. Man pasisekė, kad aš, kadangi esu jaunas, aš jau gavau užaugt žiūrėdamas į juos ir galiu mokytis iš jų. Ir iš jų pergalių, ir iš jų pralaimėjimų galiu mokytis. Iš užsienio man irgi patinka daug komikų, bet komikas aktorius, kuris man labai patinka, man labai Jimas Keris patinka, man atrodo, kad jo istorija labai įdomi ir vis... Bet jis dabar išprotėjęs, ne, biškiai yra? Ne, jis nėra išprotėjęs, tiesiog žmogus, kuris pasiekė viską ir paskui suprato, kad tos aukštumos gal nėra vertus viso to, žinai, prie ką jis perėjo. O šiaip skirtingi gyvenimo, o jeigu ne apie darbus kalbant, nežinau, paskaitau aš tų knygų senų, ten man koks Markas Aurelijus Seneka, man jų filosofija labai artima, visus to iškumas, viskas, nežinau. Mano vienas mėgstamiausių. Jo? Nuo paauglystės, Seneka vienas mano mėgstamiausių. Mes mokykloj pirmą kartą mūsų pažindino per literatūros pamokas. Gal todėl mūsų ir... Malūnų gatvė ir buvo gerai? Jo, jo, tai va. Tai va šitie, jo. Jo, jo, man arba Seneka arba OG Virgin, vienas iš tų, vienas kažkuris. Tai va, tu sudėjai dabar stoiškumo filosofijos tėvą ir bičą, kur išrėmė panų. Ne, sen, tai gerai, susirink laidus pakrovėjus. Na. Jo, tai va šitie autoritetai. Ir dar iš šeimos, iš tėtį labai savo lukapinu man. Jis turi daug savybių. Aš į tėtį nelukapinu. Kodėl aš negaliu pasidžiaugti savo Deivis, tiesiog turi... Mane tai teisi išėjai. Gerai, tai atsiprašau. Ne, tai ne tau, atsiprašau. Jo, gerai. Tėti? Gerai. Aš nežinau, gal mes norim, aš matau, kad labai daug turim žiūrovų klausimų, mūsų laikas tiksi, gal mes norim pereiti prie žiūrovų klausimų? Einam. Gerai, galim padaryti aplodismentų ir pereiti kitą rubriką. Nejaukiausia filmo, teatro, vaidinimo sena arba akimirka. Jeigu būna kažkokios tokios... Tai aš paklausiu klausimą. Taip. Aš paklausiu. Tai... Nejaukiausia filmo, vaidinimo akimirka arba ar filme, ar teatre. Tai kartoju. Jeigu būna tokios... nėra nejaukiausių. Man dabar jau nebėra nejaukiausių. Viskas, nes aš scenoje esu ten virš 20 metų. Tai nėra nejaukiausia, yra daug dalykų prasisukę, bet visą laiką yra jautru, svarbu, su kuo esi ir ką sukursi ir ką padarysi. Tai jeigu yra kažkokios intimios scenos, nu, tada labai svarbu su partnerė ypatingai, nes nu, ten, nežinau, aš nesu turėjęs kažkokių ten scenų, kad ten būtų kažkas gėjų temos ar taip toliau, taip toliau. Tai jeigu reiškia su partnerė, tai labai svarbu, kad... jinai gerai jausiuosi, komfortabiliai ir taip toliau, tai yra tiesiog techniniai kažkokie ten sutarimai, bet tai nėra nejauku, aš nežinau, nėra nejauku, tai yra, tam yra žodis profesionalumas. Bet pačiai pradžiai, kai tik pradėjai, tai vis tiek nebuvo dar to tokio didelio profesionalumo, vis tiek tas profesionalumas ateina su laiku. Nu, jisai nei didelis, nei mažas, tiesiog tu nereaguoji į dalykus ten, kad tai kažkas tai drastiško, nepatogu, kad kažkoks tabu tenai nesmogu ir taip toliau, tai čia ne apie tai, kad čia didelis ar mažas, bet tai yra normalu, jeigu tu esi chirurgas, tai yra normalu, kad yra kraujo ir ten žiūri, okay, kaip jį prigesinti tenai, kad kažkai, jeigu arterija ar kraujagyslė užkabinai, žiūri kaip tenai, arba ten dar kažką tai prasidėjo, kažkokios, nežinau, pradeda tenai pacientas tenai mirinėti, tai žiūri su anesteziologu, kaip kažkaip, nu, gyvybę jam suteikti ir viskas. Tai čia labiau apie tai yra. Tiesa.
Teisingai. Geras sakai. Geras sakai. Gerai, jis sakai. Tai dabar Audrius kaudė. Ai, tau ilė? Ne, ne, nėra čia ilės. Gerai. Po kiek matai, aš labai greitai, tai aš jau atsakiau. Tiesiog norit babkinti. Ne, tai Oxfordo atsakėjau, sneakerių maždaug. Tai sneakerių mes prekiaujam Nike'ais, New Balance'ais, atsiksais. Skirtingo ir kaip. Ir taip toliau, tai skirtingo mes gaunam. Ir kadangi mes esam Concept Store, tai mes turim tokius tierus, tokias linijas, ko galbūt net kiti, reiškia, tinklai negauna, tuo mes esame skirtiniai, norim būti skirtiniai, tai viskas čia, baigim tas reklamas. Hipotetinį klausimą mums parašė. Geriau humoro jausmas kaip pas Šapranauską, bet išvaizda kaip Vizgirdos. Išeik, išeik. Ar išvaizda kaip Baumilos, bet visi žino, kad Seime ant suolo klijuoja į snarglius. Aš tai pirmas klausimas. Tai imkim kitą klausimą, nes čia vis tiek jau viskas sudėta, žinai. Sakyti, ką norėjo tą parodė apie save. Savaime aišku viskas. Jo, ką norėjo tą parodė. O... Gerai. Šitą nesuprantu. Baisiausias pachmas. Pilna istorija. Kokį baisiausią pachmą jis turės? Turės. Čia taip klausia, čia ne aš. Čia ne mes, čia jie. Yeah. Nu, yra buvę kažkokių situacijų tokių nedėkingų. Ką reiškia nedėkingų? Nu, nedėkingų, kai toks sunku susikoordinuoti, susiprasti, kas, kur, kaip. Pasi kartą taip prasimerkiu, tai telefonas paskambino, prasimerkiau. Tu sako, būsi gimtadienį. O ten brolio žmonos. O žinai, tai spradu, kur esu. Sakau, tikriausiai ne. Koks tavo dėvi baisiausias pakmas? Blemba irgi atsikėliau ir nežinau, kur esu. Bet po to pasižiūrėjau, namie buvau. Tai tiesiog pradžiai nesupratau. Jeigu reikėtų atsisakyti vieno iš savo verslų, kuris tai būtų ir kodėl? Čia turbūt to klausimas, nes mes neturim. Mes neturim. Nu, čia žinai, iš tokių klausimų, taip, jeigu atsisakytum, tai kairės kojas, dešinės rankos ar kairės rankos? Toksai. Nu, tai čia panašiai to jau tai, toks ir klausimas. Suprantu. Klausimo gal esmė, bet nu, toks nežinau, kodėl. Tu negali savo vienu iš vaikų atsisakyti, tai čia įsivaizduoju tą patį situaciją. Ja, tai gali atsisakyti, tai gali kažkai. Ne vaikų. bet klausimas, kam, žinai, ir kodėl toksai. Čia, man atrodo, jeigu čia toksai visą laiką mes gal norim ir galvom taip, kiek iš savęs galėtumėm pareikalauti ir kiek save pastatytumėm į kraštutinę tam tikrą sudėtingą situaciją, tai, nežinau, aš improvizacijos kontekste, įvairiausių tų ekstremalių situacijų kontekste, tai nupastatė save maksimaliai, daugybėj situacijų. Mes improvizavę lėktuve, mes improvizavę kažkur tai garaže, sode, namelyje, kur iš balkonų ir per virtuvę rėkia tenai, hei, negirdžiu. Tenai mes improvizavę kompensui, kur 2000 žiūrovų, mes improvizavę pas save Malūnų gatvėje, reiškia, bare kito kampo. Ir taip toliau, ir patekė tiek situacijų, tai mes tiek įvairiausių situacijų buvę, mes improvizavę čia sėdi į lėktuvą, nuskrendi į Turkiją, ten kažkam tai ten improvizuoji ir iš karto po to baigėsi tik tai iš karto važiuoji vėl į lėktuvą, vėl grįžti į Lietuvą ir ten tik tai parskrendi ir jau iš ryto tau repeticijos arba filmavimai visą dieną, paskui vėl vakare, tai kad pastatyti, nu toks, aš suprantu apie ką klausimas, bet kad pastatyti kažkokią ekstremalią situaciją, tai nu nežinau, turi tada užmušt, nutraukt galvą tenai, ten, ranką, kažką tai perdaugyti, kad šitai nu, nustebinti, bet nebenustebinsim mes patys savęs nenustebinsim, nei aš, nei Kirilas kolega, nei Martynas, kai mes per 15 metų, kiek mes visko esam praėję, mes kaip specialių operacijų būrys ir šokę su parašiutu ir be parašiuto ir nardė ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip ne, toliau. Ne, vienas iš tų jau negerai, žinok, yra. Bet kai be parašiuto, tai į vandenį pataikėm, tai viskas gerai baigėsi. Ai, nu, matau. Tai va, tai todėl nebūtų atsakymų, ką prarasti. Tai prarastum, užsibaigtum, kažką kitą darytum ir taip toliau. Gerai. Visai geras klausimas. Kokie pojūčiai filmuojantys sekso scenose, arba žinant, kad jos artėja? Davidui. Gal jūs atsakykit, Davidui? Ne, aš turiu tokį klausimą, bet aš nežinau, ar yra korektiška klausti.
Klausk. Gerai, prieš seksos, nu blėt. Gerai, prieš sekso sceną, pavyzdžiui, reikia nudročinti, ar ne, kad to ne... Aš sakiau, ko jūs tikitės, blėt, iš manęs. Nu, klaus profesionalo. Bet klausė tai tavęs vis tik tai. Atsisuko tai į tave? Nes man buvo gėda žiūrėti to. Reikia audrio nudročinti to. Dėr. Ai, tu manęs klausė, ar reikėtų kažkas pagalbos man? Ar reikia audrių tau kažką pradėti žmonėje? Ką aš žinau, šiandien nieko neveikia. Girdžiu tave, suprantu. Mesgi kontaktus turim. Susirašinėjom. Susirašysim. Paskaitykit, ką čia rašo. Ne tai, kad mano akinių kažkaip tai reikėtų, bet šiaip netoksai... Raštas gal neaiškus. Neaiškus gal jų. Kodėl Audriaus barzda ilgesnė už nedo kaklą? Geras klausimas. Ne, žinok, mano kaklas ilgesnis. Nu, viskas atsakyta. Jo. Kaip nuplikt, kaip Deivis? Čia tau klausimas. Nesirūpink savim. Ir turėk tėvo gens. Deividai, tu greičiau plinkė ar baigi. Ne. Ta prasme, jis nesat matę tokios lygios dvikovos tarp šitų abiejų. Gerai, kodėl? Nu, nežinau, čia, ar Lewis Hamilton, ar Verstappenas geresnis. Nu, abu geriai, bilet. Trys bachūrai žvegia, kur formulė žiūri. Gerai, kodėl Deivis visą pirmą dalį tylėjo, o prakalbu tik tada, kai pradėjote kalbėti apie keptą duoną? Aš nenorėjau nutraukti, Audrius gražiai pasako, netas gražiai klausė. Viskas. Gerai. Kokia didžiausia asmeninė baimė patyrėte improvizacijos karjeros metu? Vienos gal tokios nėra, kad būtų konkrečiai, bet nu, kiekvieną kartą. Šiaip, juokas juokais, bet toks su tuo, ką esi jau išgyvenęs, matyti yra šiaip toks gal mechanizmas veikia, kad psichika, tavo visas organizmas taip pradeda bijoti gal ar tai prarasti, o tai gal tai statusas tam tikras, gal tai kiek tu esi įdomus, kiek tu būsi mylimas, kiek tu būsi patrauklus, ar tai yra aktualu, apie ką tu gyveni ir taip toliau. Tai yra kartų klausimas, tai stipriai aš dėl to kažkaip tai nestresuoju, bet kiekvieną kartą einant ar į sceną, ar į renginį, ar improvizacijos pasirodymą, tai iš vienos pusės atrodytų, kad jau patirtys yra, bet ta tokia vidinė profesinė atsakomybė, kad čia susirinko žmonės, ar bet kokioje kitoje situacijoje, ten kažkas nuolpo, susirinko žmonės. Tiesiog baldų stumdyti pradėjo, blen. Nukritų. Vaikit podcastą įsikraustom. Ir yra tam tikra atsakomybė prieš tai, kad mes dėl kažko tai pasikvietėm žmonės, vienaip ar kitaip jiem kažką pažadėjom. Klausimas, ar mes tą maksimaliai gerai duosim. Tai čia yra profesinė atsakomybė ir tas man yra labai labai svarbu, visą laiką buvo svarbu, kaip manau, chirurgui visą laiką svarbu, kad išliktų gyvas pacientas. Gyvas, okay. Arba, tai be abejo niekas nemiršta, bet man tai yra žiauriai svarbu ir visą laiką bus svarbu. Aš turiu kaip tik klausimą improvizacijos temą, žmogus rašo, ar galima improvizuoti su rugsėjo 11, su tragedijom? Ar pas jūs yra kažkokių tabu? Viena padarėm, tikrai. Įdomu. Ar yra kažkokių tabu, kažko, ko jūs nelabai norit liest, jautresnių temų, su kuriuo mes sukiau, taip įsivardinam, kad yra tam tikri tabu, geopolitiniai ten dalykai ir taip toliau, bet labai svarbu nuo bendro konteksto ir nuo to, kiek gali būti pažeidžiami tose temose žmonės. Kiek gali įsiskaudinti ten. Bet vėlgi, mes neprisimėm atsakomybės, jūs neprisimėt atsakomybės už žmonės, kurie gali įsiskaudinti dėl vienų ar kitų temų. Taip. Bet iš kitos pusės, be abejo, gali būti tam tikros temos pakankamai jautrios ir, nu, nežinau, neišgaudysim. Improvizacija šiaip, kadangi nėra parodija, tai mums yra paprasčiau ir lengviau, nes mes kūrėm iš esamų kontekstų kuriam, tai mes neparodijuojame senai, nes nekalbau ten apie plikumą, apie ūsius, apie tą, apie ten dar kažką tenai, apie bybį ar ten yra kažką tai.
Čia mum palieka šitą temą. Jo, jo. Jo, jo. Jau. Matai, nesipažiai, iš mano lūpų ir neskama, pažiai. Sakau, bibi ir nieks nesijokia, žinai. O jūs pasakote ir juokiasi. Nežinau, pažiūrim. Bibis. Ne. Matai? Labiški. Tu blogai pasakėjai, seniai. Turi jums personažą dar, biškį. Turi sakyti, nu, gerai, hulius. Nu, tai va, tai. Ne, tai tu Maybachą padarėjai. Ne, bet turi sujungti su teminiu. Karočiu. Gerai, čia jau čia tu klausiai, ne, šitų. Mėgstamiausias filmas ir mėgstamiausias kokteilis. Pasimatymą brūžą kviesit, blė. O vat ką tu norėtum šiandien nuveikti? Filmai, man tai labai Scorsese, kaip režisierius patinka. O, geras pasirinkimas. Laikyk akių kontaktą ir nemirksėk. Tiesiog aktorių žiūrėjimas į publiką toks, bendrinis. Jo, nesusireikšmė. Bendrinis. Tai Scorsese nemažai yra. Nemažai yra, kas patinka. Iš įvairiausių kūrėjų, o koks ten dar kitas? Mėgstamiausias kokteilis. Kokteilis, man tai meskalita patinka. O, meskalis man patinka gėrimas. O kas yra, iš ko susidaro meskalita? Meskalis? Taip. Iš meskalio ir kitų ingredientų. Kaip, kaip yra margarita. Uh-huh. Kaip yra margarita, tai tekila eina, o meskalis yra meskalio gėrimas ir reiškia ten irgi citrinų ten sultis ir taip toliau. Aš turiu irgi dar vieną klausimą. Blečia Kavenski parašė, jau atvažiavę. Ar tiesa, kad Vilniuje per kūčių naktį prabilstama lietuviškai? Nu mes nekalbam lenkiškai, ką jūs kalbat? Nu, co ti pirdoli iš kurva? Tu vamsi iš akių, tu vamsi iš akių. Ką tu bazai? Tai netoli lenki. E, tu bazai. Šiam kiu. Nuo kelintos valandos galima užeiti į rūsį pilną vaikų? Nežinau. Pas mus rūsį Malūnų gatvėje vaikų nėra buvę, tai man sunku pasakyti, išskyrus mano sūnų, kuris tenai, jeigu aš ten atvažiuoju ir mes kartu kažką ten einam tvarkyti reikalų įvairiausių, tai užsukam su juo, tai užsukit, ateikit į svečius, o vaikų ten nėra. Nu, gerai, ar esate kada suabejojęs savo orientaciją? Ką tai reiškia? Ar galvoji, kad tu gėjus? Atsiprašau. Gerai, kad tave turim. Jo, tai viskas gerai. Ne, tai gali ir tu gali atsakinėti šitą. Nebūtinai. Gerai, vieną pašnekovą po traukiniu kiršu. Aš irgi atsakysiu tada. Nežinau, čia toks suabejojęs. Toks, ir kaip taip turi atrodyti, kur tu eini, rūkai cigarą, bleš, gėjus? Ne, gal labiau už tos pusės, kur tiesiog pamatai gražų čiūvą ir biškį per ilgai žiūri. Ir pradė abejot. Jo, va tokio aš įsivaizduoju. Jūra savim. Nėra, kad tiesiog faršą perki ir toks, blėt, gal aš gėjus. Ne, aš man atrodo labiau yra toks, kur tipo, tu tiesiog pamatai tos pačios lyties žmogų ir tada būni toks, blė, gal mane traukia, žinai. Okay. Aš čia spėju. Bet tai jau, sunku pasakyti, nu, man labai labai sunku pasakyti, nes aš nežinau, jeigu čia pamatai, tai ką ten, tai ką tu turi tenai pagalvoti? Kokio šį mintį, kas čia rašė? Pamatai, matai vyrą ir ką turi galvoti? Ar tu norėtum, kad Vaidas Baumila nuo tavęs laižytų medų? Čia tame klausimas yra. Ne, bet, pavyzdžiui, tu nematai, kad norėtum, bet tu žiūri į vyrą. Nu, gražus vyras, tikrai. Ne, bet tu gali objektyviai tiesiog pasakyti, kažkoks žmogus yra gražus, čia ne tame esmė. Pavyzdžiui, tu nedaisi visai gražus vyras. Nu, blėt, ačiū tau labai. Nu, bet visai. Good enough, gerai, man tinka. Aš šitą suprantu, bet kažkas, ką žinau, žiūrėkit, mes čia gyvenam laisvam, sveikam pasaulį, ten kas ką nori, ten tu, no, koks, netgi aš, ar vieną norėčiau, ar kitą norėčiau, ar trečią norėčiau, ten, ar su ošką, ar su mešką norėčiau. Ten. Gerai, svarbu būtų, ar ošką ir mešką norėtų, tai... Danijoje, reiškia, Danija, kadangi pakankamai liberalių pažiūrų, mes čia kažkada buvom gastrolėse ir neatsimenu dabar prieš kokius 5 metus, gal tai realiai valstybė priėmė įstatymą, kad, reiškia, nebūtų zoofilijos, nes jie ten labai liberalių pažiūrų, nes neaišku, ar jo ką nori. Tai žiūrėkite, tai man atrodo, kad mes gyvenam tokiam laikmetį, svarbu žinoti, ar tai abipusių sutarimų žmonės kažką nori gyvenime daryti, o man patinka moteris, mane traukia moteris, su vyro aš lytinio kontakto nenorėjau niekada turėti, šiai dienai nenoriu, bet ką aš galiu žinoti, kaip ten tas bus. Atsakai, ačiū labai, paplojam brūžai. Oh.
Niekada negali žinoti. Aš esu toks, kaip sakyti, atvirų pačių toksai. Niekada nestatau taško. Niekada negali žinoti. Tengi gyvenimas yra įdomus. Kai, jeigu ateis noras, aš papasakosiu. Taip, jo, gali visko buvo. Gai šiandien jis nedas, rytoj bus nedas. Gerai, tada kalbant apie moteris. Ir klausimas brūžai, ne mums su Deividu dviese. Bet ar esi turėjęs tarnybinį romaną? Gali nesiplėsti šitą? Taip, su nedu. Tarnybinį? Romaną ar yra užsimesgus meilę kur nors? Trumpa labai. Autobusiuke. Ką? Autobusiuke ne. Važiuojant į Taurugę. Praktiškai ne. Praktiškai ne, faktiškai gal. Oi, kurie... Oi, tu seksualų šunietas. Studijuojant LMTA, kas čia, atrodo, jog ji augina tik laukinius, nuprotėjusius aktorius. Kaip jūs iššokot normalaus ir adekvatus? Kažkaip... Nu, va taip. Kažkaip taip. Gerai, vaikus klausimas. Oi, turim... Kuri putytė skaniausia, alaus, kavos ar šiaip? Ačiū moteriai už atsakymą. Ką jūs ten gale darot, blėt? Prasidėjo podcastą, žmonės klausė, dabar galėjom fetamino verdą jaučiu. Aš nežinau, ką jūs ten gale darot, jūs karbonatus pjaustot valgot. Aktyvus labai gantelis. Labai, labai. Galima sakyti kitas kampas. Nu tai ką, jeigu žinai, sakė ten alaus, kavos, tai ką, šeik, mažytė. Šeik, paragausim. O tu gale laisva? Ta, kur šneka vyriškų balsų. Kaip tu sakėjai? Tu sakėjai vakare laisva ar kalė laisva? Kaip tu sakėjai? Gale laisva. Ką? Gale laisva. Kuri iš jūsų gale laisva? Fū, išgazinai. Nu kas aš tau? Aš džentelmenas, aš riteris. Ne tas yra, kad prie ką tu žertva. Nu ką jūs kalbate? Nu taip, tu Seneką paminėjai. Seneką Marką Aurelijų paminėjai. Taip. Aš esu džentelmenas, riteris. Taip, tai sakė su šventom kalėdom jums. Gerai. Ir paskutinis klausimas, uždengiu visą. Ar šiuo metu esate laimingas? Labai. Nu ir zaibys. Gerai, paplojam rūžai. Gerai, palatai, mes dabar turim išrinkti vieną klausimą ir duosim pytis eurų. Davai, taip. O su maim nebuvau pasitarta dėl pytis. O čia iš tikrųjų taip padarysim. Tu man 2-5 kolonų. Jeigu VMI žiūri, tai ne. Jeigu VMI žiūri, tai ne. Gerai, aš išrinkau 2. Kodėl Audriaus barzda ilgesnio žinėdo kaklą ir Deividai, tu greičiau baigi ir plinki. Man tai, Deividai, tu greičiau baigi ir plinki patinka. Ne, tegul žmonės sprendžia. Kuris? Kas už Audriaus barzdą ir nedo kaklą? Supratau. Ir kas už Deivido baigimą? Gerai, tai ant scenos kviečiu tą žmogų, kuris uždavė šitą klausimą. Ne. Atsistokit, kas parašyt klausimą. Čia tu? Gerai, tai aš paskui prieisiu, aš tai grinu neturiu, reiks pervežti. Ne, po visko po pasirodymo aš prieisiu, ateisiu, tik nepabėg. Ir paplojom šitą merginą, kad laimėjo. Pasakiau, kad mergina. Dabar eisim į pabaigą. Aš norėčiau, jeigu galima, užduoti vieną paskutinių klausimų. Jeigu galima, Audriau. Ką galėtum pasakyti jauniem aktoriam, kurie pradeda savo kelionę? Kurie galbūt šiek tiek jaudinasi dėl visų iššūkių, kurie stovi ateityje. Ką galėtum pasakyti tokiam žmogui? Ką nors įkvėpti ar į galvą pasiūlyti? Nu, rinkis pats. Perėjai vis tiek. Ne. Įdomu, kokį galėtum pasakyti žodį? Man atrodo, kas yra keli arba kas eis keliu, tai ir nueis į tas vietas, link ko nori nueiti. O kas abejoja arba laukia, kad kažkas juos turi pavežti, kad kažkas turi ten jiems padaryti vienokią ar kitokią paslaugą, turi jiems kelio ženklus sudėti, jiems turi kelią nutiesti ir taip toliau. Ir visą laiką taip gyvenime buvo. Ir visą laiką taip bus. Tie, kurie eina, jie eina bekelėm, jie eina keliais, jie eina per pelkes, jie eina per kemsynus, per ką tik tai nori. Jie eina, ieško ir randa.
Labai gerai, labai gerai, labai poetiškai. Aš manau, čia labai gražiai žinote, čia galim ir baigti. Užbaigsim. Norėčiau, kad visi dabar paplotumėm. Audriui Bružui! Paplotam dar visi momentui. Ir Deividui Vizgirdai. Gerai, atsistojam dar nusileik. Ačiū jums labai. Ir iki kitų kartų. Ir dar kartą, kai sakysiu bazaras, jūs atsakysit? Bazaras! Bazaras! Nu ką, dabar galim pafristalinti, aš pabitboksinsiu, o jūs pafristalinti, o jūs dabar parepuosit. Gerai, daug žodį, daug žodį. Gerai, gerai, sėsk. Kunigas. Gerai, kokia tema? Mano vardas Faustas, Getės holokaustas. Ne, pala, po vieną. Gerai, žodį. Koks tai? Kalėjimas? Kalėjimas. Jau. Make some noise! Gerai. Ei, geriausia knyga. Avinėlių tylėjimas. Man patiktų. Sibanas kalėjimas. Norėčiau, kad mane kas nors papistų į šikną, kodėl nesisugėjus vataivam. What the fuck? Ir kas svarbiausia, aš žinau, kad čia Nedas nefreestylino. Čia buvo iš programų. Water. Gerai, pisam, darom, a mes rimtai dabar darom šitą? Tema kažkokia. Davai. Kas toksai? Tėvas. Are you ready? Koks žodis? Tėvas in the house. Tėvas. Vienas, du, trys. A mano makės plėmas, vienas, du, trys. Grįžtam namo, girtas tėvas. Lenda, bučiuoja, smirda, labai. Ką man daryt, kai mes jo vaikai? Kodėl nesibučiuojam? Kodėl jo ūsai mano žandus liečia? Kas? Mama į viršų kviečia. Darykit tėvui to buš... Norės kaip šniūras kviečia. O kodėl ne tu pradėjai freestyle? Aš tai žinau, kai jis ėmė ir padarė. Aš nežinau, tai... Karaučia. Gerai, dabar Deivis. Gerai, Deivis. Nežinau, koks punchline'as buvo. Dabar Deivis, tu. Gerai? Gerai? Pasiruošitės jam? Davai, susikaupk. Šiaip čia sunku, pirmi video. Sakykit kažkokį. Kas? Mėgėjas. Nu, toksai vieš ant to paties, tai čia jau išeksplotavom nemažai. Dievas, mėgėjas, dievas, panašiai. Liuksit, čia irgi dažnai būna. Pedofilio daug skimenų. Kokios dar gali būti kažkas neutraliai tema? Ramūnas. O, gera. Gerai. Dėvė, are you ready? Are you ready? Make some noise! Jo, ar pažįsti mano kaimyną? Jis Ramūnas, jo, aš atrodo kaip supistas koldūnas. Jo, aš repuoju, aš save... Nežinau, aš nemok per tam. Toliau. Gerai, vari. Gali priedinį kažkokį. Aš būsiu back vokalas. Davai. Tai gali visą laiką būti priedinį. Tai gerai, pradėkime nuo priedinio, kad tu tada priedinį kažkokį. Jo, aš būsiu Eglį Jurgaitytę dabar tiesiog. Važiuojam Jessica. Gerai, reikia temas. Kokia tema? Kokia... Ne, duokit kokį nors... Duokit viskiemenį žodį kokį nors paprastą, ant kurio būtų galima statyti. Nesame šiuo repinu. Kas? Vibratorius mažytė, aš girdžiu. Vibratorius? Aš tave girdžiu. Vibratorius... Gerai, vibratorius, važiuoju. Vibratorius. Taip. Are you ready? Yes, baby. Yo. Audrius yra puikus oratorius. Redu išiknoj įstrygęs vibratorius. Vibratorius. O aš esu tikras predatorius. Vibratorius. Geriausias filmas buvo Diktatorius. Nepamirštau pradinavimus. Aš. Diktatorius. Oratorius. Aš reperis labai. Vibratorius. Huivatorius. Nu, mokat beatboxit ar ne? Super. Davai, aš galiu paprastai kaip nors pavyzdžiui. Moki? Jo. Bet labai minimaliai. Gerai, bet tu dabar, Deivė, būsi back vokalas, o tu repuosi, okei? Okay? Gerai. Kokia gerai. Tema? Dokia tema. Kas krepšinės? Gerai, pabitboksim. Ar čiuptum už bandelę? Žinai, kad čia frazinė žodis. Jo, čia jau pasiūlymai prasideda. Gerai, kokie žodis. Tai aš turiu dabar daryti tavo... Aš turiu kas? Tavo atgarsius daryti, ne? Sakė, krepšinės, kas dar? Šakiai. Šakiai. Aš jo, turiu, gerai, tai tu dabar, aš tavo atgarsį. Davai, bitboksas, bitboksas ir... Gerai. Vokalas, ane? Padarom plojimą, yeah, pradedam. Šokiai in the house. Yeah, aha, yeah. Yeah.
Tu man nieko, mažydį man nieko nesakėjai. Aš nežinojau, kad tavo tėviški šokėjai. Šokėjai! Tu esi nuostabus, man patinka, tu esi tikrai išradingas žmogus. Išradinga. Tu man padarėjai arbatą, tu man suvairavai, man patiko, kad parodė, kad atneštų arbatos. Jo, tu esi kaip akrobatas. Aš tau sakiau, šakiai, iš tiesų, man patinka būti šito draugijoje ir tarp jūsų. Jo, tu gražiai dainuoji, man patinka, kad tu neatsipalaiduoji. Jo, jo, tai, tai yra šakiai, ha, kaip gražiai tu visą tai padarėjai. Jo, jo, ką man čia jai? In a house, sha, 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 in a house. Jūsų vaizdavo! Ačiū jums labai! Dar kartelį, Audrius Bružas! Ačiū labai. Ačiū visiems, kas skyrėt laiko, kad atėjote į YouTube pasimatymą. Iki kitų kartų. Ate.